Labas vakaras visiems pirmiausiai. Manau, kad tie, kurie atėjo, tai mūsų vardus jau žino, bet na, vis tiek, ne, kaip ir diplomatiška būtų prisistatyti, tai aš Agnė, dirbu Herojaus pradinėj mokykloje psichologe ir šito tokio pobūdžio pokalbį mes su Artūru organizuojamės čia jau antrą kartą. Ir galbūt vėliau gal šiek tiek daugiau papasakosime apie savo pažintį, bet Artūrai, gal tu prisistatyk. Aš Artūras, aš profesionaliai domiuosi žaidimais jau daugiau negu 20 metų, tai per tą laiką ir dirbau su žaidimais, žaidimų srityje ir žaidžiu, nu, šiaip mano pašaukimas tai žaidimų kritika yra, ką aš darau jau 24 metus. Tikrai tik tai 24? Kai kritiką rašau, tai jo, turbūt nedaugiau, nes man prieš tai tik žaidžiau, kaupiau žinias. Supratau. Tai, kadangi kaip ir logiška būtų kviestis į tokį pokalbį, kuris yra labai, manau, svarbus tėvam pirmiausiai, po to ir mokytojom apie tai, kas tai yra žaidimas, žaismas, kaip tu, man labai patinka tavo tas žodis žaismas, aš nežinau, kodėl jisai taip geriau apibrėžia visą tai, apie ką mes šiandien šnekėsime, bet iš tiesų toksai labai mielas žodis. Mes ieškojom šitą žaismą, tai mes patys sugalvojom naudoti su draugu, mes ieškojom, anglų kalboje yra terminas gameplay, kuris yra naudojamas, tarkim, kad ir rašant žaidimo kritiką, ne, viena iš ašių kritikos yra būtent gameplay elementas. Tai tiesioginis vertimas būtų žaidimas, ir čia atsiranda ta problema, kai tu rašai apžvalgą, tai yra žaidimas, kurį tu naudoji žodį kaip žaidimas, yra žaidėjas, ir tu, nu, tiesiog gaunasi, kad, na, šio žaidimo žaidimas, nu, labai negražiai skamba, tai mes ieškojom, kuom pakeisti gameplay ir pradėjom naudoti žaismą, ir šiaip patys stebėmės, kaip prigijo. Papasakosiu, mūsų susirašinėjimas, Artūru, paskutinis buvo, kai aš pas save ant Facebook'o sienos parašiau, kad bus šitas, na, kviečiau kaip ir draugus ateiti į šitą pokalbį. Ir kažkiek paabejojau, nes Artūras taip nesureagavo iš pradžių. Ir sakau, ar tikrai ateisi? Ir kaip tu pasakei, kad galbūt gali visko būti, nes išėjo naujas žaidimas. Tai va, tai turim fanatiką, nežinau, žinovą, mėgėją, mylėtoją žaidimų, kuris labai gerai, ko gero, supranta kiekvieną vaiką, nes pats yra toj roliai, taip, to vaiko, kuris negali atsitraukti nuo žaidimų. Aš galiu juos suprasti, nesu tikras, ar suprantu, jie ką kitką žaidžia. Vis tiek, ta prasme, čia šitoj vietoj, ir man turbūt yra skaudžiausias atradimas, sakykime, taip, amžėjimo, kai prisimeni savo tėvus ir savo santykius su tėvais ir tos konfliktinės situacijos, kurios išėdavo per prizmę kino, literatūros arba muzikos, kur grinai dėl kartų skirtumo, mediumai tarsi tie patys, bet patys kūriniai labai skiriasi, ką vertina kartos. Tai aš galvojau, kad gal su žaidimais to nebus, bet ne, lygiai tas pats. Žaidimai modernėja, jie keičia savo formą ir nemažai to, ką vaikai renkasi savo kaip žaismą, arba kaip laisvalaikio formą, man nėra suprantama. Aš galiu suprasti pačią emociją, kur iš to stovi, bet ne pasirinkimą. Labai geras perėjimas dabar, aš manau, gautųsi. Nes labai gerai atsimenu tavo, mūsų pirmą pokalbį ir tavo pasakymą, kad ir jisai beje buvo įrašytas į pakvietimą į šio pokalbio, kad atitraukti žmogų nuo žaidimo, tai yra tolygu, kaip atitraukti žmogų, kuris žiūri varžybas, vyksta ten labai įtamtas veiksmas, ane? Tuoj kažkas įspirs įvartį, pavyzdžiui, arba ten mes į krepšį ir tau sako viskas, arba išjungia mane ekraną ir baigėsi viskas. Ir greičiausiai, aš kaip psichologė irgi suprantu, kad greičiausiai kyla pyktis, ane, tas toksai nepaaiškinamas ir nukreiptas būtent į tą žmogų, kuris tave nutempia nuo tos vietos, taip, nes tau tai labai svarbu to momentu. Jo, bet aš nežinau, turbūt tai būdinga yra iš tikrųjų daugeliu veiklų, ne tik žaidimams, bet
Jeigu mes kalbame apie žaidimus, tai vienas iš variklių, kuris tave nagena žaisti, nes žmonės žaidžia tam, kad save užimti kažkuo. Ne? Nu, gerai, vienas iš milijono priežasčių, dėl kurios žmogus prisėda prie kompiuterio, bet vis dėlto tai šiek tiek skiriasi nuo žiūrėjimo, pavyzdžiui, filmo, serialo, nuo kažkokių kitų veiklų, kurias tu darai pilnai atsipalaidavimui, tu žaidimą žaidė atsipalaidavimui, netgi kai tu na, taip identifikuoji tą laiką, tu šiaip visas esi bet kuriuo atveju procese, tu esi pasinėjęs. Dėl to, kad na, ten 90% žaidimų reikalavo betarpiško tavo dalyvavimo visame kame. Tai ta reakcija ne visą laiką gali būti tokia, kad na, kažkas atėjo ir įsikišo ir nutraukė, ar tai būtų minties kažkokia, tai gyja ilgai visi tą strategiją galvoj, kurią kažkas nutraukė ir tu pameti mintį, ar tai gali būti varžymasi su draugais. Bet jeigu šitą klausimą plėtoti labiau per tą prizmę, kur mes turime kontaktą su vaikais, tai dažniausiai neigiama reakcija ir tam vaiko frustracija ir vaiko galbūt tam pakeltą toną arba nepamatuotą reakciją, tai iššaukia kiti veiksniai. Tai yra, jisai greičiausiai žaidžia su draugais, jisai greičiausiai yra ant gyvo ryšio su jais, ne, su mikrofonu kalba. Tai to vaiko pasaulyje tuo metu vyksta daugiau dalykų. Ne, kažkas įėjo į kambarį, kažkas tai pareiškia savo valią, kažkas tai parodė savo jėgą. Ta prasme, tu čia ką tik tai žaidėjai, buvai komandos kapitonas, vadovai taktiką kažkokią, o staiga atėjo kažkas tai, kas yra viršesnis už tave ir na, viską išjungia. Tai yra turbūt ir gėda, ir frustracija, ir tam, nežinau, pavedė į tuos draugus tą akimirką, dažniausiai vaikai tie žmonės yra svarbesni negu ten tėvai ar kažkokios ten namų rutinos. Tai aš manau, kad tos visos nu, tikrai emocingos situacijos, kai žaidimas yra išjungimas, jos dažniausiai yra, nu, fone yra supakuota daugiau dalykų, nes šiaip, na, dažniausiai tas tuoj turėtų būti pakankamas. Na, aišku, jeigu žmogus žaidžia kažką, tai taip pat kaip ir skaitant knygą, tu nori išsisaugoti, ne iki pastraipos galo, paskaityti iki puslapio galo. Tai su žaidimu panašiai, bet tai paprastai neturi sukelti kažkokių tai gilesnių frustracijų, jeigu tai yra tiesiog vienas žaidimas, kurį tu pats vienas žaidi. Bet tais atvejais, kai žmonės žaidžia kartu, tai taip. Taip atveju, čia tėvas raunasi prieš visą kompaniją. Tai, kad jau pradėti tą mūsų pokalbį visą jėgą, tai galbūt reikėtų pasakyti, kad išvengti ekrano arba išvengti to, ką mes naudojam kasdien, visi, tai yra ir tėvai, ir mokyklose tai naudojama, taip, mums nepavyks. Nes mes juos turim, jau turim, ir jie niekur nedings, jų ko gero tik tai daugės, nes daugėja visokių įrankių, įrenginių, kuriuose yra ekranai, taip. Tai belieka tik tai vienas momentas išmokti, kaip juos naudoti saikingai, tiek, kiek reikia, tobulėti, naudojant taip ir pasiekti kažkokių tikslų, o ne bukai galbūt, ne žiūrėti į tai. Tai vat, ko gero, tu čia irgi, kai kalbėjai, kad yra žaidimai, iš kurių sunku išeiti, nes tu dalyvauji net ne vienas tenai, tu dalyvauji kaip komandos narys, ir yra žaidimai, kuriuose tu esi vienas ir tu gali reguliuoti kažkiek taip, kas ten vyksta, kas po ko eina. Bet yra ir kiti niuansai, mes negalim pamiršti, kad yra filmukai, TikTokai, kažkokie tai kiti tokie, kur mes net nedalyvaujam ten, mes tik žiūrim juos, ne, tos dalykus. Tai apie tai mes irgi turėtumėm čia kalbėti, nes tai irgi yra ekranų tam tikra, na, nežinau, rušis ar tas laiko praleidimas tam tikra prasme arba linkme, taip? Jo, tai taip, ekranai, man atrodo, yra mūsų laikmečio tabakas, nikotinas. Dar sudėtingesnis klausimas dėl to, kad iš tikrųjų visų pirma, tai jų neproporcingai didelis skaičius, jo vartojimo atsiranda tam nu, kasdienį veikloj ūkyje. Ne? Netgi vat, aš turiu konfliktų su savo vienu iš paauglių, kurie be abejo yra susiję su ekranais lygiai taip pat, kaip ir su kitais dalykais, bet ekrano atėmimo politika jinai yra, tu žaidi žaidimą, kurį tu visą laiką pradedi.
Todėl, kad tu atimi ekranus ir tada jis apsisuka ir sako, vis tiek, man turi gražinti telefoną, ten apie planšetą, nes man reikia į namų darbus pasižiūrėti. Aš tada keliu klausimą ten vos ne mokyklos lygiu, ar gali būti taip, kad vaikas gali nežinoti kažkokių namų darbų, todėl, kad pamokos metu nebuvo užduota, o paskui buvo įkelta, arba pamokos metu buvo pasakyta, kad įkelsiu vėliau į kažkokią programėlę, kurie ten tikrinasi savo namų darbus. Ir jo, kai kurie mokytojai užduoda visada pamokos metu įvardyje, kas namuose užduota ir paskui dubliuoja. Dalis mokytojų nedubliuoja, deda tiesiai tą sistemą. Galbūt ten kartai savaitę taip nutinka, bet kuriuo atveju pats faktas yra tas, kad na, vaikas tarsi nemeluoja teikdamas, kad jam reikia ekrano, kad jis galėtų ir namų darbus daryti. Pačių namų darbų darymai jau dabar vienas prasinešė iš mokyklos anglų kalbos užduotį esė rašyti, bet naudojant dirbtinį intelektą ir darant analizę to kūrinio parašyto. Tai kaip tu iš jo atimsi ekraną? Tai gaunasi dabar jisai turi daryti namų darbų, bet tu turi tada irgi sėdėti šalia ir matyti jo ekraną, kad žinotum, kad jis tikrai daro darbą, o ne užsiima viena iš milijonų pramogų, kurios yra kompiuterio ekrane ir, na, bent jau maniškai tai labiausiai yra paveikti būtent trumpo turinio. Tai, tai būtų YouTube'as, tai būtų Facebook'o Reels'ai, tai yra tie 15-20 sekundžių klipai ir jų kompiliacijos jau yra, ne, kur tu gali parą laiko žiūrėti. Ir ten viščiukas nukrito, kačiukas nukrito, jie sėdi kikena ir jie nejaučia, kaip tas laikas tirpsta. Tai, na, nežinau, kaip mes su to kovosim. Tai atvirai, man šiek tiek yra baisu per tą prizmę, kad aš per gyvenimą spėjau pagyventi pilnai analoginiam pasaulyje. Nu, mano paauglystė dar buvo, galima sakyti, pilnai analoginiam pasaulyje. Iki vačių dienų kaip pilna skaitmenizacija, prasme, skaitant ir ten viešasias paslaugas, ir mokslo, ir pramogas, viskas telpa viename ekrane. Kaip tuos kiekius ekranų suvaldyti ir kaip pasiekti harmonijos kažkokios, tai aš šiandien tai nežinau. Aš žinau, kad ten kokie nors kinai jau eina į visai radikalius sprendimus, į visiškus draudimus ekranų, ten ribojimus, prisijungimus, nu, bet, prasme, greičiausiai tie metodai veiks lygiai taip pat, kaip ir tų metodų netaikymus. Tai galvoju, žmonės suras būdus, kaip tai apeiti ir tiek. Tai, man atrodo, dar šitie, bet keli dešimtmečiai artimiausiai bus pakankamai sudėtingi, ta prasme, kol ten akademija, mokslas, ten visai galbūt nauja tėvų išaugusi karta sustruktūrins. Tai aš kažkaip nenustepčiau, žiūrėdamas, galvodamas ją apie ateitį, kad mes kažkurio momentu grįšim prie to, kad na, ekranų, pavyzdžiui, vartojimas tam iki tam tikro amžiaus bus išženklinamas lipdukais, kaip tabako gaminiai arba dar kažkokios tokios priemonės bus taikomos tam, kad padės susiorientuoti žmonėms šitoje svetelėje. Bet čia jau žaidimai yra turbūt mažiausias blogis, palyginus šiaip. Aš pati nesu šalininkė draudimu, nes labiau kažkaip tai galvoju, kad ilgalaikiškesnis galbūt sprendimas yra susitarimai ir tokie, na, pokalbiai. Taip, aišku, įsivaizduoju, kiek tai jėgų atima ir kiek sveikatos po to visą tai valdyti atima. Labai gerai žinau, nes kai kažko ėmiesi, dažnai nematai greito rezultato, tai, o norisi, ne, nes tie patys ekranai kaip ir lemia, kad mūsų gyvenimas pagreitėjo smarkiai. Ir mes norim taip pat greitų rezultatų visame kame ir bendravime, ir jeigu kažkas taisyklės arba ribas brėžiame ir čia norime greito pokyčio arba matyti greitai rezultatą, taip pat ir čia. Tai galbūt reikėtų pakalbėti, kaip taip sakai, kad aš netikiu, aš nematau, man toks jausmas kyla, kad iš ten jau eina toks vaibas, kuris tėvai jau nerimsta, kad negi čia iš tikrųjų nieko nėra, ne, kaip čia visą tai valdyti, nes kaip ir ko gero atėjo čia dauguma su tokiu noru išgirsti tam tikrus dalykus, kaip tą daryti. Tai mes kalbėjom praeitą kartą apie būdus ir galbūt darėtų vėl juos paminėti šiek tiek, ne, taip prabėgant, kokie jie yra, nes jie yra ir family linkai, ir tai, ką tu tada pasakoji, ir galbūt reikėtų vėl pakartoti, kad kai vaikui
perki kažkokį tai įrenginį, tai turi pilnai, dabar ko gero ne vieną nenusipirksi, kad neįvestum savo duomenų, taip tu jį personalizuoji kiekvieną tą daiktą. Tai matyt, va, tas irgi labai svarbu, kad tėvai nenumestų šito reikalo vaikui galbūt, ne, o su juo arba kartu, arba na, kažkaip taip pats labai daug įsitrauktų į tą personalizavimą to daikto, ne, kad jisai žinotų, kiek tų metų, kas valdys tavo turinį, taip, tai mes galim šitą daryti. Tai galbūt apie tai daugiau ir tuo pačiu ir apie žaidimus, ne, nes jie irgi skirstome pagal tai mes iš tikrųjų praeitą kartą pradžioje apie tai pakalbėjom, bet paskui galą pokalbio ten visai iš kito klausimo. Pamenu, grįžom prie temos, kur man atrodo, prie geriausios minties atvykau, ką iš tikrųjų dažnai pamirštų tiesiog pasakyti žmonėm, kai šitom temom kalbam. Tai pirmas žingsnis, ypatingai jeigu mes kalbam apie žaidimus ir apie vaiko santykį su žaidimais ir šitą mediją, tai pirmas žingsnis, kurį reiktų siekti padaryti, tai kad vis dėlto įranga žaidimams būtų skirta tik žaidimams. Tai turbūt būtų ypač su jaunesnio amžiaus vaikais, ten, nežinau, iki ten 19 metų, kai jau jie pradeda norėti turėti asmeninį kompiuterį dėl kažkokios priežasties, kažką, kas primena asmeninį kompiuterį, nes atsiranda didesni poreikiai. Tai iki tol galbūt žaidimų konsolė būtų geriausias sprendimas ir netgi jeigu namuose, tarkim, yra, jeigu vaikas turi išmanųjį, nerekomenduoti jo naudoti žaidimams arba, nenoriu vartoti žodžio drausti, ne, bet kuris sinonimą šitam žodžiui galite panaudoti ir kažkaip tai pasistengti apriboti, kad vaiko įrenginyje, kuris yra komunikacijos įrenginys, nebūtų žaidimo, ne, kad tai būtų komunikacijos įrenginys. Tai galbūt šitaip struktūrinant nuo mažens, kad kiekvienas daiktas turi savo paskirtį, visiškai nesvarbu, kad jis, kiekvienas daiktas gali daryti milijoną dalykų. Galbūt vien tai padėtų šiek tiek formuoti teisingus įpročius, ne? Pavyzdžiui, kad nebūtų įsivaizdavimo, kad aš galiu save užimti kažkokia tai paprasta greita pramoga, ar tai būtų hyper casual žanro žaidimas, ar tai būtų TikTokas, bet kada man šauna galva, kad na, visiem dalykam yra savas kažkoks eiti laikas. Tai vat šitas metodas būtų pats pirmas žingsnis, tai yra tiesiog stengtis turėti dedikuotus žaidimam įrenginius ir na, kad visa šeima jos naudotų pagal aplinkybės, kad tai būtų na, tokia žaismo erdvė tiek visiems kartu, tiek augant vaikam, dažniausiai tiek atskirai visi žaidžiami. Tai čia pradžia. Tada sekantys žingsniai yra tai ką Agnė minėjo, tai dauguma renginių, jeigu tai yra, sakykim taip, oficialiai platinami ten kažkokio tai gamintojo, nei šalia galbos atsisti kažkokie tai kiniški dalykai. Tai dauguma to renginių jie naudoja kažkokias platformas, kažkokius servisus. Na, tai didžiausias yra Google, Apple, taip pat yra asmeninis kompiuteris, kuris turi Windows'us kaip taisyklė viduje. Ir bet visos šitos programinės įrangos, Windows'ai, iOS'as, Google, ten tą programinę įrangą, jie visi turi kažkokius tai minimalius įrankius, kurie padeda nustatyti įrenginį tam darbo režimui pagal tai, kas jį vartos. Tai jeigu tai yra vaiko įrenginys, tai iš tikrųjų nieko labai ekstra daryti ir nereikia, užtenka tik įsigijus įrenginį jį registruoti, vedant teisingus gimimo duomenis. Tai tada įrenginys mato, kad tarkim vaikui yra 11, ten 12 metų, jis automatiškai visą turinį, kuris nepriimtinas vaikam iki 13 metų, filtruoja vien dėl to, kad tas įrenginys bus susietas su jūsų paskyra elektroniniu paštu. Net jeigu vaikas bandys gauti kažkokį turinį, kuris yra, sakykime, iki N15, tai jūs gausit laišką su užklausa, ar jisai gali įrašyti, arba priklausomai nuo nustatymo, arba gausit informaciją, kad jisai įsirašytas. Na, man tai buvo labai patogu, nes vaikas grįžta iš mokyklos, su mane paštė sąrašas apsu, mes galime per kiekvieną pereiti ir išsiaiškinti, kodėl jis juos įsirašė, ar jam tikrai jų reikės. Be abejo, jie mokyklai galima įsirašyti kažkokių programėlių, kurios reikalingos mokslam, kurios galbūt nėra visai tiksliai sureitinguotos pagal amžiaus kriterijus. Tai sekantis žingsnis būtų tiesiog nemeluoti ir nurodyti vaiko duomenis, ar tai būtų PlayStation'as, ar tai būtų Xbox'as, ar tai būtų asmeninis kompiuteris, nešiojamas kompiuteris, planšetė ar telefonas. Visais atvejais identifikavus, kad yra vaiko įrenginys,
filtrai susijums patys. Tai yra, nuo ko tai apsaugo? Tai apsaugo nuo viso nepageidaujamo turinio, kuris gali būti įpirštas. Tai neapsaugo nuo to, kad jeigu vaikas norės kažką tai rasti, tai be abejo, jisai ras ir būdą tą padaryti vienu ar kitu būdu, per kažkurį tai vaiką jie išmasto, kaip apeiti tą, tas bazinės saugumo normas, bet na, aš norėčiau tikėti, kad daugumoje šeimų yra tas gebėjimas na, turėti kažkokius minimalius susitarimus, bent jau tai yra tuo tau ir tu ir įgauni, ir tu įnaudoji, ir to naudojimo taisyklės yra tokios, kad tu esi šitoj programėlėj. Aš bent jau savo vaikam iš karto pasakiau, ką aš galiu matyti ir ką aš galiu žinoti, kai jie, kaip jie naudojasi savo įrenginiu. Ir lygiai taip pat, na, jie žino, kad jie neturi teisės, sakykime, taip neduoti man atrikinimo kodo, jeigu man kyla įtarimų dėl kažkokio elgesio kažkur, tai jie atrikina tą įrenginį ir aš prie jų, tų, na, pasižiūriu ten žinutės ar kažką, jeigu yra kažkokia tokia situacija, tai šitis susitarimai, na, nes sekimas, man atrodo, yra ir sekimo įrankiai, be abejo, kurias galima rašyti, bet aš paprastai to nenaudoju ir nerekomenduoju niekam to daryti, bet tie baziniai įrankiai turėtų būti pakankami. Ir daugiau, ko gero, nieko per daug ir nereikia, toliau viskas yra turbūt jau pokalbų lygmenį ir susitarimų lygmenį, toks man kažkaip, nu, higieną elementariai. Tai kad pratesti tą mintį iš tos savo pusės, ane, iš savo varpinės, dar pridėsiu, kad ko gero ir pačiam suaugusiam, kuris yra šalia vaiko, irgi reikėtų to paties laikytis. Ane. Tai jeigu kažką tai tu na, kalbi apie naudojimą tikslingai, ar tai programų, ar tai na, kažkokių žaidimų, ar dar kažko, tai matyti ir pats negaliu skrolinti ar žiūrėti Facebook'o non-stop ir jam drausti tam žmogui, kuris šalia yra, o pats tu vis tiek darai savo, ne, ir tas vaikas mato, kad kažkokia, ne, kaip tu sakėjai, atėjo Dievas ir išjungia žaidimą, ne. Tai tas aš Dievas irgi... Nežinau, ne, čia turbūt kaip mano šeimoje bus kitaip ir su kiekvieno vaiko charakteriu bus kitaip. Mano vyresnis sūnus niekada nėra jokis pasakęs, kad o tu tai sėdi ir žaidi per naktis maždaug, o man neleidė. Aš žinau, kad jis taip galvoja, jis to nesako. Jaunėlis ir draskis sakys, bet kada, kad tipo, taip, nu, tipo, tau, tu pats tiktokinė, ne, tai taip, taip, aš turėjau ištrinti tiktoką iš savo įrenginių, nu, grinai tam, kad vengti iš tų diskusijų. Aš įsirašiau iš smalsumo, aš beveik viską pabandau, kas išeina, beveik viską įsirašiau iš smalsumo ir beveik viską turiu, bet taip, buvo tokie momentai, kai reikėjo demonstratyviai parodyti, kad aš ištrinu iš telefono tą ir ne, dėl to, kad tarsi tai turėtų galioti tada ir jam. Bet antra vertus, aš irgi esu šalininkas tos minties, kad na, aš tai esu policija iš tų namų. Policija turi kažkokias tai vis dėlto išskirtinės sąlygas veikti. Ir todėl, ta prasme, tai, nu, tai, kad aš sėdžiu ten, nežinau, po 10 valandos vakaro ir žiūriu žaidimus, neturėtų būti rodiklis, kad kažkam kitam galima tai daryti. Bet mano atveju man dar yra paprasčiau. Tai aš galiu sakyti, kad tai yra mano darbas ir tai pusė atveju... Bet šitą ir norėjau pasakyti. Taip, ir pusė atveju tai netgi bus tiesa, ta prasme. Aš iš tikrųjų ten labiau dirbu negu žodžiu tuo metu, kai sėdžiu prie kompiuterio. Bet antra vertus, nu, yra ir kiti niuansai, ta prasme, jisai žaidė, kol aš vakarienę gaminau. Tai, nu, kažkaip tai man tas visuotinės lygybės principas irgi atrodo, nebent, ta prasme, per vaiko prizmę jisai yra irgi ištransliuotas per jo atsakomybių ribas ir kiek jisai turi atsakomybių ten per brelius, per namų ruošos darbus ir panašiai. Jeigu tai yra kažkokio panašus kriterijai, tada galbūt viskas galėtų būti panašiai. Bet šiaip mūsų kasdienybės tikrai skiriasi, ten tu dirbi, jie pramogauja, tuo metu tai natūralu, kad kai jie irsisi, tu jie nepramogauja, nes kol jie nesirsi, tu jais užsienas. Tai aš nežinau, kiek reikia tas diskusijas veltis, aš tik tai žinau tiek, kad na, tai labai priklauso nuo vaiko charakterio ir bent jau mano atveju, mane du sūnus, su vienu mes iš tų diskusijų neturim iš viso, o su kitu mes ginčiamės nuolat. Ir tu atrodo, daryk ką nori, tai nieko nepakeis. Tai dėl to, ta prasme, aš na, vis dažniau jaučiu, kad taip, ta prasme, kažkokios taisyklės jos yra reikalingos ir kartais tu turi būti pats savo tų taisyklių auka, tam, kad jas užtikrinti, ne? Pavyzdžiui, jokio Wi-Fi'o savaitgalį. Ir, ta prasme, iš tikrųjų, jodai atjungti Wi-Fi'o, ta prasme, apriboti savo galimybės jo naudotis automatiškai.
vien tam, kad sukontroliuoti patį sprendimą. Ne? Nes jeigu tu pasakai, kad savaitgalį aš atjungsiu namuose internetą ir paskui atjungi tik tai tam tikrose vietose, tai ir gaunasi paskui tas žaidimas, kai visi bėgioja ir ieško, kuris jis dar veikia. Tai kad to nebūtų, tada tu turi imtis kažkokių drastiškesnių veiksmų, kurie galbūt paliečia tave patį. Bet principai aš nežinau, man atrodo, čia yra kiekvienos šeimos jau čia ir kaip jie sutaria su vaikais kampas. Tai aš dažniausiai sakau, kad reikia tartis, o kokias ten tos priemonės susitarimo, tai turbūt visi patys geriau žino. Man yra tekę kalbėti apie tai, na, vienas dalykas yra, kai kalbė apie mažą vaiką, ne, tai yra pradinės mokyklos vaiką, mokinę ir visai galbūt kitaip viskas pasisuko, kai eina kalba apie paauglį, kuris tau gali trenkti durimu išeiti ir pasakyti, neduodi man čia Wi-Fi'us, aš neįsiu į Vero kafe, atsisėsiu ir tam bus Wi-Fi'us. Ir praktiškai tu nieko negali, tu tau nusvyra rankos, tu nieko negali padaryti. Ir bediskutuojant su tėvais būtent paauglių, man tokia kilo idėja. Jeigu mes negalim pasiekti na, to kompromiso, vadinkim, arba to susitarimo namuose, kad nebūtų naudojami ekranai arba juos ribojant, tai yra na, duodant, kaip moksliniai straipsniai sako, kad paaugliam sveika, galbūt čia labai tas sveika ekranas labai keistai skamba, bet iki 2 valandų. Paaugliai tai yra nuo 13 ar nuo 15 metų, tai yra jau tokio vyresnio amžiaus. Ir kaip tada tu jam pasakysi, kad atribojam, tai yra tu gali žiūrėti tik nuo tada iki tada, jeigu tas ekranas tai yra ir mokykloje dalykai, ne, tu negali suvaldyti. Tai man tokia idėja šovė, kad galbūt verta ne sakyti, kad negali, bet sakyti, kada, kuriuose situacijose mes visi padedam ekranus. Tai pavyzdžiui, jeigu tai yra vakarienė arba bendri pietus, taip, tai tada visi mes atsisakom bet kokio, ar tai televizoriaus įjungto, ar tai šalia pasidėto tam telefono ir tada visi kenčiam, kaip tu sakai, ir mes stengiamės tam tą valandą ar dvi būti be. Tai va tokiu būdu, ko gero, kaip tu įvedi tas sąlygas, kurios kaip ir nepatinka tevam, nes tu tampi toksai kaip ir bejėgis, arba nu, toks kažkoks vienodas, kaip tu sakai, su vaikais, bet tada tu gali pasiekti tą, na, kad jisai išgirstų tave. Tai yra, tu irgi kankiniesi, jisai gerba tai, kad tu kankiniesi, taip pat kaip jisai. Jo, tik tai ir tai yra sąžininkai. Ką važiuoju? Ne, tai be abejo, aš galvoju, kad dar netgi iki pandemijos, bent jau mūsų šeimoje su to buvo lengviau gerokai, po pandemijos yra sunkiau, nes ir aš pats identifikuoju taip sunkiau, bet dėl to, kad ir mano žmonos įpročiai, mūsų santykiai su ekranu, būtent per pandemiją laikotarpį irgi pasikeitė ir dalis tų įpročių liko. Ir tada jo gaunasi, kad nu, tas rūpinimasis to, kiek vaikas sėdė prie ekrano, jis tampa tam tikrų diskomforto, ne, kad pasakyti jam išjungti žaidimą, aš turiu išjungti savo serialą. Tai jo, yra tas niuansas. Aš dėl to ir sakau, kad man atrodo, kad tai yra, na, kad sakau, tai turės tam tikrą kaip nikotino poveikį ilgame bėgime, todėl kad vis dėlto tas tai gyvenimo tempas padidėjo, tai mes visi su to sutinkam, ne, kad visko vyksta daugiau. Ta prasme, kaip sakyti, iš to žmogiškos pusės tas noras atsijungti, atsipalaiduoti, kažką tai pasinerti greito, neįpareigojančio, ne, tiesiog pagauti minutę, kaip tu ten pabūni tiesiog su savo mintim fone kažką ten žiūrėdamas ir panašiai, jis ir pas visus natūraliai yra didesnis. Ir man atrodo, nu, jo, mes ganėtinai dažnai nejaučiam, kad tas minutės tiesiog tirpsta, kai tu įsijungi bet kokį ekraną. Ir tas ekranas, jisai skiriasi nuo ekranų, su kuriais mes augom, kurie turėjo grafiką. Ten žinios 9. Nemaž žinios, kada nori, filmai, kada nori, žaidimai, kada nori. Ir ne tik kada nori, bet ir kur nori. Aš nežinau, tai turbūt turėtų būti vienas, bet, pavyzdžiui, kiek žmonės laiko paleidžia dabar tualete vidutiniškai. Ar jisai yra ilgesnis, negu, nežinau, buvo prieš 10-15 metų. Bet ypatingai tom dienom, kai, pavyzdžiui, pas mus namuose, mes vaikam pasako, kad na, šiandien bus mažiau ekranų ir yra padedama tam tokia ekranų dėžutė, kurio mes manome visus sumesti vieną krūvą, kaip tu sakai, ne, kad
ir mano, ir žmonos visų mūsų įrenginiai vienodai žūtai, kad tiesiog mes be jų. Tai, nu, kaip taisyklė, kažkas su vidurys jau ten atsitinka, jau užsirakina tūlikai ir sėda tą valandą laiką. Tu supranti, kad dabar reikia ieškoti kokią čia device'o, kur trūksta, ką jie ten nusinečia. Bet ta problematika yra ir kol, na, aš nežinau, ilgainiui turbūt mes išmoksim su to kažkaip kitaip kovoti. Tarsime, yra daugybė įrankių, kurių, na, kurios irgi būtų galima paminėti, tai įvairūs ten dienos planavimo įrenginiai. Netgi tas pats Facebook'as turi funkciją, kaip tu gali tiesiog nusatyti valandas, kai tu nenorėtum jo naudoti. Ir tada, na, atsidarius telefoną Facebook'e, jis tau rašo, kad, na, dabar tu nenorėtum manęs naudoti. Ir, bet tai yra, nu, mygtukas paspausk. Vis tiek, kad jo, vis tiek nori. 15 minučių tipo, gali suaktyvinti. Bet ką reiškia, kad, nu, kai tu tą laiką nustatėjai ant Facebook'o, tai reiškia, kad jis jau laiko notifikationus, tau jau nepušina. Ne, jis žino, kad tu nori ramaus laiko, reiškia, jeigu tuo metu ten tavo šitą postą labai žmonės laikina, tu negauni pušo, negauni varpelio, ten tavo to dėmesio, nereikalauja ir apdovanojimų tau nesiūlo. Ne, tas mechanizmas išsijungia. Tai aš galvoju, galbūt tai ir būtų vienas iš tokių liūtų, prasme, na, tą higieną, nu, ne tik tai vaikų atžvilgių taikyti, bet ir saugusių atžvilgių. Tai yra ant tų visų įrenginių susidėlioti, nu, tą patį darbo dienos grafiką, tą pačią rutiną, kokios programėlės fone veikia ir neveikia kokiu metu. Gal kažkokiais tokiais būdais viskas šiek tiek susigražins į kažkokį tai proto suvokimo laiką. Nes dabar tai yra, nu, toks pusiau pandeminis, bent jau mano požiūrį iš šono žvelgiant, tai atrodo toks jau pusiau pandeminis laikotarpis, nes visi tiesiog vartoja daug pigaus turinio. Tai mintis tokia, kad tada, kai mes turėjom, privalėjom išeiti tuos ekranus, tai mes ten ir likom, mes neišėjom iš ten iki šiol, nes daug kas, daug kokie seminarai dabar toliau vyksta nuotoliu, nors jie galėtų būti, na, organizuojami kaip ir gyvai ir daug dalykų, kas iš tiesų yra gerai, nes tai padeda, na, tai gali sukviesti daugiau žmonių, na, yra visame kame, ko gero, yra ir pliusai, ir minusai, negali būti, kad tik tai neigiami dalykai ir nėra teigiamų, taip ir atvirkščiai. Tai prieš mums susitinkant, brausinau, vėl sėdėjau ekrane ir ieškojau straipsnių naujausio apie tai, kągi dabar mano mokslininkai apie ekranus vaikams ir kaip tai veikia juos, galbūt yra kažkas tai naujo. Ir tiesą sakant, radau 23 metų, tai yra šių metų parašytą straipsnį. Aišku, kažkokių tai naujienų tenai tikrai nėra. Vienintelė naujiena, kad, na, naujiena. Galbūt tokia išskirtinė mintis, kad ko gero reikėtų ieškoti jau kitų dalykų, kurie, na, susiję su tuo naudojimu, nes tai matyti taip plačiai ir taip daug mes to darom, kad jau tai palietė daug daugiau sričių mūsų gyvenime. Tai, kad tu palisėtum šiek tiek, aš tokį rezumę padarysiu to žodžiu straipsnio, galbūt jums bus įdomu, aš galėsiu pasidalinti po to nuorodą jau su mokytis, aš tai padariau. Tai, aišku, liečia tos pačius dalykus, kad, na, tai labai smarkiai daro įtaką, žiūrėjimas ekrano apskritai daro įtaką vaiko raidai. Tai yra, kaip jisai vystosi. Man buvo labai baisu skaityti, kad visgi kalbama apie 6 mėnesių ir 1,5 mėnesio amžiaus vaikus. Tai matyt, na, tai nėra šiaip savo. Tai yra dėl to, kad, na, nuo tokio amžiaus tėvai duoda ekranus vaikams. Tai, na, aš aišku baisiuosi, gal nedarėtų man taip elgtis, nes aš turėčiau žiūrėti kaip į tai, kas vyksta, bet man šiek tiek baisu yra, kad, na, visgi kuo toliau tuo tas amžius jaunėja ir greičiausiai, kaip ir mini mokslininkai straipsnėje, kad kuo visgi mažesniam vaikui mes duodame ekraną, tuo yra sunkiau suvaldyti kitus procesus, būtent vystymosi prasme. Tai mes žinom, kad tam tikro amžiaus vaikai išmoksta kalbėti, na, jie sukaupia dėmesį arba nesukaupia dėmesio, taip išlaiko dėmesį. Tai būtent ekranų dažnas ir ilgas vartojimas daro įtaką tiem pažintiniam, kognityviniam vaiko gebėjimam. Tai yra, na, vaikas natūralu, mes žinom, kad ekranai tai yra tokia greita informacija, ne, arba ta greita šokoladas mūsų smegenimam.
Ir tuomet mes, na, sukaupti dėmesį į knygą arba į tą tokį, tarkim, visiškai nesikeičiantį turinį, nebegebam, arba tai mums sudėtinga darosi, nes tai niekaip mūsų nestimuliuoja, tai niekaip mūsų neveda. Ne? Mes nematom paveikslėlių, mes nematom kažkokių tai dalykų, kurie žavi, kai tu žiūri, kad ir tos pačius TikTokus arba žaidi žaidimą, kur tau tiesiog tą turinį, kas yra vaizdinė medžiaga, pateikia. Ir arba tu jį gali kurti, nes tu pats gali susikurti personažus, kaip tau atrodo, tam, tarkim, plaukus jam parinkti, ne, ten akis ir taip toliau. Ir tai vėl, aišku, visada, kai yra ta, na, neigiama medalio pusė, na, tai yra ir ta teigiama. Ir tikrai tiek ir psichologai kalba, kad gerai, kad yra tie dalykai, nes mes turim programas, kurios, vat, aš tau siunčiau, skirta autizmo spektrą turintiem vaikam, ne, jie padeda jiems mokytis, kalbėti, išsakyti savo ir emocijas, ir jausmus, ir taip toliau. Tai vėlgi, ką tai sako, kad su protu arba su saiku arba su ta higiena, apie ką mes kalbam, naudojamas ekranas, jisai gali būti labai net geras pasirinkimas ir, tai, ir tinkamas. Tai, na, ką psichologai mini? Aišku, mini, kad tokių vaikų sutrinka mityba. Tai vėlgi aš galvoju, kad tai priklauso nuo kiek laiko jie praleidžia prie to ekrano ir jeigu jisai nebejaučia nei saiko, nes žiūrint kažką, tai tu nebesikoncentruoji tai, ką valgai, ne, tu gali prisivalgyti daugiau. Tu, aišku, neini gamintis, nes tau nepatogu, tau reikia atsikelti, tu valgai tai, kas yra greita, tai tam, tarkim, ir čipsai, kas yra galbūt, na, ne visai sveika. Čipsai labai pelės tepasi, tai susainiai kokia nors. Tie, kas neriebu, taip. Tai va, tai vėlgi, kultūra, ne, valgymo atsiranda tam tikra. Tai, kas dar? Miego problemos, aš nežinau, kiek tu tai patyręs, kaip tas įsitraukęs žaidėjas, bet matyt, vėlgi tai priklauso ir nuo to, kad teisingiau tai dėl to, kad ir centrinė nervų sistema yra stimuliuojama galbūt šiek tiek labiau negu mes tai, ką mes matom natūraliam, vadinkim, tam gyvenime. Ir vaikas, ko gero, nebesugeba susidėlioti taip dalykų, tu jisai miego arba prieš mėginiai toj stadijoje kamuojamas tų visų minčių, ką jisai dar žaidė čia ir ypatingai labai daug kalbama apie tai, kiek laiko prieš miegą tu turi nutraukti žaidimus, nes turi tas laikas būti poilsio smegenim nuo tų stimulų, kurie tave tiesiog apima visą, ne, visom prasmėm ir emociškai. Ir apie kaip porą valandų šiaip sako reikia. Prieš miegą. Jo, ir tai yra ne tik tai jo, kiek laiko tavo smegenys veiksti dar ir nuo žaidimo tikrai priklauso. Čia pašnekėjom, aš dabar žaidžiu miesto statybos simuliatorių. Tai yra vadybinis žaidimas, statau kažką panašaus į Kauną tenais. Ir tai jo, man prieš einant miegoti, jeigu išsisprendė ekonominės problemos ir atsirado veiksmų laisvė kažkokia, tai yra projektuoti, planuoti naują rajoną, ten, nežinau, aplinkelį tiesti ar kažką, tai tu tą nusineši lovą, tai tas gali labai ilgai galvoji. Suktis, na, nes tu tą problemą gali gvildenti tą energiją kompiuteriam, kad tu sugalvotum metodą, kurį ten rytoj ištestuosi. Bet tai tu tai galvodamas turbūt ir užmėgi taip labai švelniai. Bet visai kas kitka yra, jeigu tu žaidi online, ten 10-10, su visom aistrom emocijom, tai jo, tai tas pats, kas tave iš krepšinio aikštelės ištemti, į dušą įkišti ir iš karto į lovą. Tai dar kokią valandą laiko ten net minčių nebus apie jokį miegą, nes ir adrenalinas, visa kita chemija smegenyse veikia. Tai vien per tą prizmę žiūrint rekomenduojame yra porą valandų, dėl to, kad dar panašiai tiek laiko reikia, kad atsigauti nuo tos spinduliuotės ekrano. Tai čia irgi truputį, aš vėlgi su vaikais tai viena iš didžiausių problemų, nes tai yra va, tas toksai vakaro metas, kai tu sakai išjunk ekraną ir reikia skaityti knygą. Tai, nu, tiesiog neįgyvendama, bet jau pas mus šeimoje tai nepasiekėme, yra tokios mes knygos neskaitys tikrai. Gerai, aš pagalvosiu, ką tu atsakyt gal. Arba visiems, ko gero, šitas klausimas bus aktualu, nes, na, greičiausiai ta knyga prieš ekranus labai smarkiai jau pralaimė. Ir netgi žmonės, kurie iš tikrųjų labai daug skaito, žiūrėk, atsirado skaityti knygą ekrane ir dauguma perėjo prie to skaitimo, nors aš pati
prie tų, kur daug skaito, bet aš niekaip nesugebėjau skaityti ekrane, nes man, nu, tiesiog man reikia knygos ir viskas. Bet aišku, čia yra amžius ir daug dalykų gali būti ir, nu, šiaip, matyt, įpročiai kažkokie, tai arba matymas kažkoks, tai matyt, visi galbūt ir nebus taip, kad visi perės prie tų ekranų skaitimo, ne knygų skaitimo. Tai. Bet jie laimi, vaikai laimi tame, kad, na, yra tas momentas, kad tu gali skaityti ir ekrane, tai jie gali pasakyti, žiūrėk, man nereikia knygos, aš galiu ten kokį Kindle ar ką dabar nežinau pasimti ir skaityti tenai. Tai, o tau lik ir kaip mamai ir tėčiui norisi, kad ne, palauk, nereikia tų ekranų. Su Kindle tai viskas gerai, nes Kindle'as jisai neturi pašvietimo jokio, tai jis skaitai kaip, na, gerai, tai yra planšetė pasmasinė, bet efektas paskaitimo, jis yra toliugų skaitimo. Šviesą turi susistatyti, susireguliuoti taip, kaip knygą skaitytum. Tai su Kindle viskas tvarkoja, jis užima mažiau vietos, jame daugiau tos literatūros yra. Bet bent jau mano vaikai tai priešinasi pačiam skaitimo procesui. Ir aš galvoju, kad na, tai užkoduoti yra na, dviejose lygmenyse. Vienas lygmo tai, kad jiems tai asocijuojasi su darbu, nes vienintelė aplinka, kurioje iš anglių turi skaityti knygų. Yra mokykla, tai mokymosi procesas yra knygos skaitimas ir jie to galbūt nemato kaip pramoga, kas man yra, man yra pramoga, bet tai dėl to, kad vaikystėj kitos nebuvo. Ateina tam tikras paros metas, kai tu turi arba knygą, arba knygą. Pasirinkimo neturėjimo televizoriaus aš nežiūrėjau, ne dėl to, kad jisai buvo, bet aš nenorėjau. Tai aišku, jiems yra sunkiau per tą prizmę, tai vienas momentas tai yra tiesiog nenori taip turinio vartoti dėl to, kad jisai būtent tas, jame nėra apdovanojimo mechanizmo, niekas tau iššoka po puslapio perskaityti ir nepasako, va tau 100 experience'o į tavo personažo kūrimo įrankius, gali įsidėti ir kai perskaitysi visą knygą, atrakinsi ten dar kažką. Visų šitų mechanikų nėra ir tai atrodo nuobodu ir beprasmiška, aš taip tik tai galiu įsivaizduoti, nežinau. O kaip tau atrodo, jeigu tuos, vat, ką tu kalbėjai, apdovanojimus, tu perkipytum į gyvą tą bendravimą, tai yra, kad patys tėvai galėtų būti pakankamai kūrybiški ir kartu sukurti tai? Aš galiu kai ką rekomenduoti, aš nežinau, ką aš bandžiau, man tai nesuveikė, bet gal jums suveiks. Revoliutas bent jau tai tikrai turi tą funkciją, bet turbūt ir daugiau tų fintechinių appsų turi panašų sprendimą. Ir yra dar papildomai programėlių įvairių su ta pačia funkcija. Tai yra galima sukurti apdovanojimų, tokius kaip questus, užduotis savo vaikui. Ir jeigu jis įvykdo tam tikras rutininės užduotis, jis gauna apdovanojimus. Tai vienas iš mano sūnų turi tą Revoliutą paauglę, kur jo kortelė susėda su mano korteliais, ten gauna savo dienpinigius. Ir jis gauna kiekvieną mėnesį tenais užduočių. Išmok žaisti naują stalo žaidimą ir apmokyk ten vieną šeimos narį. Gausi ten 2 eurus. O čia pats Revoliutas tą pasiūlo? Ne, ta prasme, surašai pats savo ten. Ir labai ribotas yra simbolių kiekis, kažkokių labai sudėtingų užduočių nepridėsi, jas reiks skaidyti kažkaip. Bet aš tiesiog jas paskirščiau į kelias grupės. Nu, atgrinai, kad patikrinti teoriją, kaip tai veikia. Arba kaip tai konkuruoja su, sakykime, veiklom, kurias jie patys norėtų daryti, kai jie grįžtų namo. Tai sudėjau su knygom, sudėjau su dokumentiniu filmų žiūrėjimu, sudėjau su stalo žaidimais ir dar. Ai, ir sudėjau su kompiuteriniais žaidimais, bet aš sudėjau tipo, užduotis pažaidus naują žaidimą, kuris nėra žaistas iki tol, parašyti trumpą esę, apibrėžimas. Ir už tai būtent būtų apdovanojimas. Ir tie apdovanojimai nedideli tenais, 2-5 eurus. Bet ne, nedaro. Ir aš nežinau, kodėl, jeigu atvirai. Tai gal iš kažkur kitur pinigų gauna, ne? Nežinau, gali būti, kad čia yra tas, kaip jie suvokia laiką ir kaip jie jį planuoja. Bent jau mano vaikai, na, man efektyviausia priemonė kovos su jų laiku prie ekrano yra jų išgrūdimas iš namų. Nėra efektyvesnės priemonės, bent jau mūsų aplinkoje, tai kokį mes turim tarpusavio santykį. Tai jie lanko daug barelių. Tai natūraliai, ta prasme, galbūt iš tikrųjų to laiko, kai jie grįžta namo, nėra tiek daug, kad jie jį išnaudotų pakeliui dar užsidirbti. Ne? Jis jau grįžo namo, norėdamas atsisėsti ir ten 2 valandas ar 1 valandą laiko, daryti tik tą vieną dalyką, kurio jis laukia visą dieną, kad ir kas ten būtų pas juos.
kiekvienam, nu, kiekvieną mėnesį vis kažkas naujo. Tai galbūt taip, nežinau, bet aš čia turėjau daug lūkesčių, nes tai piniginė motivacija, jie visą laiką atrodo veikia, turėtų veikti ir jie visą laiką kažko nori siekti, pinigų atrodo trūksta. Bet, nu, vat irgi ne, taip sužaidybinti ir paversti viską kvestais ir žiūrėti, kaip jau čia pradės vykdyti, tai irgi nepavyko. Tai. Bet čia gal, kaip tu sakei, vienam tinka vienas, gal kažkas pasinaudos ir visai pritaps tai jų namuose su jų vaikais. Nes vėlgi tas, čia dar vienas įsijungia dalykas, tai yra tas finansinis, ne, raštingumas. Ir jeigu tikrai yra, žinau, vaikų, kurie visiškai neorientuoti į įsigijimą kažko, tai ir jeigu jisai ten turi, kaip tu sakai, tą žaidimą, kurį jis ir mato tik tai kaip savo tą atsipalaidavimo arba tą apdovanojimo objektą, tai viskas jam nereikia naujo Lego, pavyzdžiui, arba ten dar kažko, tai jisai turi tą vat, būtent momentą dienos metu, tas vieną ar dvi valandas, kuris praleidžia tenai. Jo, ir aš čia vis tiek prijungčiau, kad na, vienas skirtumas tarp, tarkim, manęs žaidžiančio paauglystį ir jų žaidžiančių dabar yra vis dėlto socialinis aspektas. Mhm. Dėl to, kad na, paauglys grįžta namo ir jis įrašinėja žaidimą, kažkokį, kurio anksčiau nežaidė. Bet aš jį turiu, jisai paklausė, ir aš jį turiu, jisai paklausė, kurios konsolės nuėn ir siunčiasi. Na ir kaip taisyklė, jeigu paklausė jo, kodėl jam jau reikia, tai jis nuėjo į naują būrelį, ten susipažino su naujų vaikų ir tas naujas vaikas žaidžia šitą žaidimą. Ir jie sutarė, kad grįž namo ir kartu pažaidė. Tai jis eina tada į 4-5 būrelius ir į mokyklą, ir dar yra kaimynai, su vienas žaidžia vieną žaidimą, su kitais žaidžia kitą žaidimą, su kitais trim žaidžia trečią žaidimą. Ta prasme, daugybė dalykų, kurios, nu, žiūrėdamas atgal ir žiūrėdamas į savo paauglystę, tu gali išpakuoti kaip atskiras veiklas. Žiūrėjau namo, pavalgiau, paskambinau Petrui, prašnekėjom tam pusę valandą, savo valandą telefonu, tada numečiau ragelį, pažiūrėjau Cartoon Network, tada, nu, ta prasme, viskas buvo labai programatiška, kada ir ką tu gali daryti, net ir tą patį telefoną, nu, ta prasme, jis nebūdavo laisvas kelią parą, vakare yra kiti namiškiai, kažkas kažkam skambina, su mačiute šneka kiekvieną vakarą. Ir tu natūraliai tavo galvoj susidėlioja tos rutinos, kaip tu judi po tą erdvę nuo vieno veiksmo prie kito veiksmo. Ir tai yra skirtingi renginiai ir skirtingos veiklos, tiek knyga, tiek su ekranu, tiek be ekrano. O dabar, va, nu, problema gaunasi ta, kad tos veiklos visos tos pačios yra likę, ir tie vaikai taip pat bendrauja, komunikuoja tarpusavyje, bet jie tai irgi daro nevegeliu, telefonu, ekranu. Ar tai būtų čatas, ar tai būtų voice čatas, ar tai būtų per žaidimą, jie susijungia ir nežaidžia, bet šnekasi. Tai irgi iš šono, kaip tie vaikai žiūri, tai irgi tau gali visai atrodyti, kad na, jis visą laiką tą patį per tą patį daro. Bet realiai, jeigu tu paklausi, tai taip, jisai ryte šeštadienį žaidė su draugu iš Australijos, nes tai yra vienintelis laikas ten, savaitėje, kada jie gali susijungti, nes pas jį ten penktadienio naktis, o pas jį čia šeštadienio rytas, ar kažkas tai tokio. Po pietų jisai žaidė su draugu Portugalu, o jau vakare su klasiokais iš serijos. Ir, na, jeigu aš tą patį simuliuočiau savo paauglystį, aš mėgau. Tuo metu irgi bendrausiu su seniečiais, aš tai dariau paštu, rašiau laiškus. Na, bet tai lygiai taip pat grįžti namoti, sėdi ir valandą laiko sėdi ir skrybini tą laišką, kurį ten išsiųsi vakare kažkur. Tai, na, kažkuria prasme, tu nori suprasti, kad ta prasme, tai yra vienas ekranas, bet tai yra daugybė potyrių ir daugybė stimulų įvairių ir galbūt nėra viskas taip blogai ir galbūt vyksta ir raida, ir augimas, ir pasaulio pažinimas per tuos dalykus. Antra vertus, kada tu neužmeti akį, tai visai tik to, kas ten žinai. Ir ta prasme, kaip tuos dalykus sugretinti tarp to, ką tu matai ir nujauti esant ir to, tarp to, kas yra realu. Turbūt tam reikalingos, nėra taisyklės ir va, dėl to pradžioje pasakiau, kad galbūt tam reikalingi dedikuoti įrenginiai, kurie turi tam tikrą funkciją, kad jeigu žmogus yra prie to įrenginio, tu jau daugiau mažiau žinai, ką jis tenais veikia ir kokios ten yra galimybės to įtarpę. Jeigu yra žaidimų konsolė tik žaidimam, tai na, greičiausiai vaikas prie jos ir nesėdės parom, kaip taisyklė, na, jisai judės prie kitų įrenginių, nežinau. Man čia vienintelis, kas taip rėžia ausį, tai ar tie vaikai, kurie bendrauja, na, nežinau, ar su to ausinė ir mikrofonu, ar ten rašosi, ar jie moka ir
tos pačius įgūdžius turi bendrauti gyvai. Nes tai, ką aš matau, tai yra dažniausiai tai, kad sunkoka jam tai padaryti gyvai. Ir jie jau dabar kaip ir slepiasi už tų ekranų, nes turėjau tokį, ne vieną tokią konsultaciją būtent paauglio, kai tu sėdi su paaugliu, bandai tam šnekėtis ir tai sunkiai gan sekasi, bet jisai, pavyzdžiui, grįžęs namo, gali tau per Messenger, Facebook'o tokius surašyti, na, gražius ir aiškus dalykus. Ir taip galvoja, ar jisai eidamas ten iš tos konsultacijos namo prisigalvoja, ir jisai taip jam atsivėrė čakras ir jisai pradėjo rašyti. Bet aš taip suprantu, kad tiesiog tai yra sudėtinga tet žiūrėti į akis ir kalbėti apie tai. Ir kai eina kalba apie jausmus, emocijas, tai yra daug sunkiau, kai tu žiūri tiesiog žmogui, gyvam žmogui į akis. Ir daug lengviau yra tiesiog kažkokiam laukelyje, ypač žaidžiant, ne, kažkur tai, kur tu gal net nematai to žmogaus apskritai, niekada nematai, arba matai tik jo ikonėlę kažkokią, tai jam rašyti, arba tai yra tavo įsivaizduojamas kažkoks žmogus, kurį tu tiesiog savo išsipiešiai kažkokiu būdu. Tai man tiesiog, na, galbūt daugiau baisu, kad tie komunikacijos gebėjimai, jie nunyks, jie taps kažkokiais, tai, nežinau, tik tai prisiminimais mūsų, kad mes kažkada sėdėjom, gėrėm arbatą, kalbėjomės, nes visą tai keliasi labiau į pokalbius susirašinėję. Tai dabar dar atsirado tai, kad gali įrašyti įrašą, ne, ir išsiųsti jį. Tai bent jau girdi garsą gyvą tą ir gali suprasti emociją pagal tą. Bet vėlgi klausimas, ar tu tikrai tas emocijas moki išskaityti, kai tu, na, tu jų niekur nematai. Nes, tarkim, žiūrint iš to vat, vaikų psichologo pusės, tai kai kalbam, kad vaikui reikia matyti veidą, kad jisai turi matyti visokias emocijas, kad jisai jas išmoktų atpažinti, įsivardinti, su jom išbūti. O čia mes, na, turim atvirkštinį variantą, tai nėra kažkokių tai, na, apčiuopiamų dalykų. Netgi tai, kas perkelta yra į ekranus, tai yra pakankamai dirbtinai padaryta ir tai nėra visiškai tai, kas yra gyvai. Tu taip šypsaisi, tai dabar pasakyk, ką čia pagalvoji. Nežinau, čia yra vienas iš tų dalykų, su kuo aš susitaikiau, bet aš tai jaučiu, kad jaunesnės kartos žmonės, ne tik vaikai, nežinau, 20 mečiai dabar, jie kitaip dėsto mintis. Ir, na, gyvai bendraujant, bendravimas kartais iš tikrųjų šiek tiek primena čatą. Kažkur tai greit, būtent tam greitojo žinučių siuntimo kažkokiai tarnybai, kaip Messengeris ir SMS. Žmonės neieško žodžių arba neturi kantrybės išklausyti ilgesnį argumentą. Maždaug supratau, kad nutraukiu. Kitas momentas irgi yra, kur, na, man tai yra 40, aš iki šiol negaliu suprasti tos frustracijos, kiek daug žmonių tikrai, bent jau mano burbule, mano rate, negali pakelti ragelį ir paskambinti kažkam. Tiesiog pakelti, ne, tau reikia kažkokio žmogaus paslaugos, tau reikia kažkas. Prasčiausias būdas pakelti telefoną, paskambinti ir gauti tą paslaugą. Čia ir dabar komentarą panašiai, bet jis tiek visi mėliau ieškos, ar nėra būdo per Facebook parašyti. Arba dar kažkaip tai. Tai aš nežinau, iš kur tai yra ir kodėl tai ateina. Tai kažkurį laiką mačiau tam kine komedijose apie tai, kad yra va, tam ta frustracija, kad žmonės privengia kontakto, nes jisai galbūt ne visada malonus yra. Aš nežinau, kas tai yra. Bet tarsime, iš mūsų kartos, tarsime, kai viskas įsieną, kažkuria prasme viskas įsieną vienodai rodė, kas liečia tam politinį korektiškumą arba vieno žmogaus pastangas neužgauti kito žmogaus dialogą, tai, na, kai mes buvom paaugliai, niekam tai nerūpėjo, tau pasakė, ką apie tave galvoja ir tu jau dealing su to, kaip tu išmanai. Tai mums tai atrodo kažkaip juokinga, aš nežinau, tai yra gerai, tai yra blogai. Kažkuria prasme, tai nežinau, žmonės iš tikrųjų, kai komunikuoja žinutėm, išmoksta trumpiau ir aiškiau viską dėsti, kas turbūt yra gerai daugelyje gyvenimiškų situacijų. Bet jo, kad nėra, kad galbūt yra kažkas nutikę ten su pokalbio kultūra, kaip tokia, ne, kad va, tas sėdėjimas, nežinau. Antra vertus, visi turbūt išvažiuojam karts nuo karto į gamtą. Tai bent jau man tai visą laiką tas ir stebina, bet kai tu išvažiuoji nuo civilizacijos, tai pasikeičia automatiškai. Atrodo, kad tai yra įgūdis, kuris yra prarastas.
nes tu gali sėdėti visą naktį taukšti niekus prie laužo, visiškai laisvai, galbūt tas prisilaužimo etapas kažkas yra, ten pradžia nejauki, bet paskui viskas vyksta, nepaisant to, kad namuose tarsi tos kultūros nėra, iš tikrųjų visi nori kuo greičiau ten nueiti nuo stalo, kažkokios erdvės kurti tai device, tai tą erdvę, kurie leidžiami vėl. Tai nežinau, ar ta prasme, ta platesnė prasme, tai čia jau akademijai yra uždavinys. Bet, na, faktas, kad ekranai, jų gausa ir jų galimybės, ypatingai tai jų galimybės, tai yra, kiek jie gali padaryti, kiek toj galės dar daugiau, ne? Dabar jau toj kiekvienas ekranas bus asmeninis asistentas. Tai kiekvienas iš mūsų galim savo vaizduoti šiek tiek persikelti, ten, nežinau, į savo paauglystį ir pagalvoti, o kokia būtų buvusi mano paauglystė, jeigu aš būčiau turėjęs asmeninį asistentą. Ne, jeigu tai ne mama, ten, ne kažkas tai suplanuoja maršrutą, bet visą laiką yra šalia tavęs visažinis, kuris tau ir maršrutus suplanuoja, ir nežinau, į trumpus laiškus už tave atsako, į visas žinutės už tave atsako, tau primena apie dalykus, tau iš tikrųjų apie nieko galvoti beveik nereikia. Na, mes kitokie turbūt būtume išaugę, ne tokie, kokie mes išaugę, būtume kitokie žmonės kokybiškai. Tai dabar va auganti vaikų karta, jinai ateina į tą laikotarpį, kai šitie renginiai, jie bus visaverčiai. Nu, mes jau nuo to turbūt nebe, nu, kaip sakyt, džinas išleistas, jau būtų vienintinis intelektas, klavėjo laisvai. Ir ko jisai mokosi mums patikti, kad galėtų atlikti įvairiausias nuobodžias kasdienės funkcijos už mus. Tai, na, tai va čia buvo viena iš minčių, kurią aš išgirdau iš savo, vieno iš vaikų mokytojos, kai savo vaiką užgaudžiau sukčiaujant su dirbtiniu intelektu ir na, pateikinėjant ne savo darbą, kaip savo. Ir iškėliau tą klausimą, kad mes turim visą diskusiją, kodėl aš manau, kad vaikas pats negalėjo parašyti, o čia įtyrinėjau į kažkokiais tai dalykais. Ir, na, viena vertus, aš keliu klausimus mokytojai, tai ta prasme, ar jūs esate paruošti, tam, kad prasme, na, vaikai sukčiaus, jūs turite turėti įrankius kažkokius tai, kažkokią tai pagalbą, kuri jums padėtų identifikuoti, ar čia vaiko padarytas darbas ar dirbtinio intelekto. Ir tada, na, jie iš savo pusės sako, kadangi jie negalės to niekaip užtikrinti, to padaryti, tai vienintelis būdas yra turbūt įtraukti dirbtinį intelektą į ugdymo programą tam, kad išmokyti vaiką juo naudotis racionaliai, protingai, tam, kad gauti gerą rezultatą. Nežinau, gal tai ir yra kelias, gal taip reikia ir daryti, bet faktas, kad tų vaikų kasdienybė ir visi socialiniai įgūdžiai ir pokyčiai, jie bus kitokie, negu prieš tai būsiu vaikų, ir jie vieni kitiem vėl atrodys keistai. Bet čia yra, man atrodo, na, mes gyvename informaciniam amžiui, keli dešimtmečiai jau yra tos tokios pasiutusios raidos, jeigu čia skaičiuoti, nežinau, nuo radijos ar televizijos atsiradimo, net taip trumpais intervalais viskas jau vyksta dešimtmečiais, metusmečiais tai yra dešimtmečiai. Prieš 20 metų mes nekalbėjome apie Facebook, nežinom, kas tai yra. Ar gali tai būti, kad mes, na, kuo tas tarpas tarp mūsų ir mūsų vaikų didesnis, arba apskritai ta karta, nevadinkim, tai to mums yra sudėtingiau galbūt suprasti, nes mes, nu, aš dabar save atsimenu, kad dalį informacijos aš ieškodavo enciklopedijų, mes jų turėjom namuose, dabar tai tikriausiai būtų žiūri jokinga, nu, tai yra, ko gero net įdomu, vat, nu, jūs papasakot, kad buvo ten 12 tomų enciklopedija ir ten turėjo kiekvienas tas daiktas savo pagal raidę, savo vietoje ir paveikslėlį netgi turėjo, jeigu ten kažkas nufotografavo ir priskyrė. Tai dabar, ko gero, tai keltų tikrai labai didelį juoką, bet gal nereiktų norėti, kad grįžtumėm prie kažkokių tai buvusių laikų ir taikytumėm. Bet kita vertus, kai aš kitur susiduriant su personalo atranka, kitose vietose, ne, herojos mokykloj, tai visai, ką man kyla toks klausimas, ar žmogus naudoja keletą variantų ieškoti informacijos. Tai yra taip, okei, jeigu tu atsidaręs internetą sugebi rasti, galbūt ir rašto darbą kažkokį pagal savo temą, galbūt netgi gebi patikrinti, ar tai yra, nu, tiesa, kas ten rašoma, tai yra dar aukščiau, ne, dar didesnis tas, na, aukštesnis levelis. Bet ar tu dar gali kažkur tai pasižiūrėti, ne? Tai yra, ar tu buvai bibliotekoje, tarkim, nes jos dar yra visi, ne? Jos egzistuoja. Ir tai yra įdomu. Tai nėra taip, kad tai yra kažkoks tai, na, senomadiškas dalykas, bet jeigu tai tas dalykas yra, aš manau, kad kiekvienas žmogus kaip ir siekis turėtų būti sužinoti, ne?
kaip funkcionuoja ta vieta. Tai yra, jeigu yra ligoninė arba ten, na gerai, nereikia ligoninės patekti, kad išsiaiškinti, kaip ten veikia, bet na, kažkokius tai va tokius principus, ne, kad tu būdamas sociumo to dalim, tai tu tas gyventojas, ne, kad ir Kauno, kaip tu atsakai, kad statai Kauno miestą, tam tą modelį, kažkokį maketą, tai tu turi žinoti tas funkcijas, nes tik tada tu nebijosi, kaip tu sakai, paskambinti arba pakalbėti, nes tu žinai, kaip tai veikia. Ir greičiausiai, kur link einu, kad ta informacija leidžia mums jausti saugiais, bet ta informacija negali būti pasirinkta iš vieno šaltinio. Tai yra taip, kaip tu internete negali remtis kažkuo tai vienu, tai yra negali, nežinau, tik Wikipedia, ne, skaityti tenai informacijos, nes tikrai yra daug daugiau vietų. Taip ir, na, galbūt knygos gali būti irgi tas šalia einantis, nebūtinai papildomas, bet šalia einantis kažkoks dalykas, kuris tau padės suvokti, padės praplėsti tą vaizdą. Ne? Knygos nesikoreguoja, tai jau čia yra viena didžiulio yra pranašumų, nes tai yra, kaip sakyt, laiko kapsulė užstimės daiktas. Ne? Nes jeigu pažiūrėti Wikipediją, ypatingai jeigu tai yra kažkokia tai sudėtingesnė tema, tai jinai yra visą laiką gyva, ne? Jinai yra nuolatos redaguojama ir tai gali įtakoti ne tik tai moksliniai pokyčiai, socialiniai pokyčiai kažkokie, tai kažkokios kitos priežastys gali paskatinti būdį žmonių norėti dabar atkoreguoti tam tikrą Wikipedijos įrašą, tam tikrą dalį ir daryti tai tol, kol tai taps tiesa. Ir tai daryti yra įmanoma, ne? Ir čia yra vienas vėlgi iš tų tokių didžiulių pavojų skaitmeniniam pasaulyje, kalbant ir apie dirbtinį intelektą, ne? Nes aš, nu, aš mėgstu fantazuoti tom temom. Tai vat, mano, nu, viena iš čipčių, nu, vat, tai dirbtinis intelektas, jisai ką daro, jisai apdoroja beprotišką kiek informacijos tam, kad galėtų daryti kažkokias tai išvadas, ne? Ir paskui pateikinė atsakymą žmonėm ir pagal tai, kaip žmonės tą atsakymą vertina, jisai žino, jis pataikė ar nepataikė ir save tobulina tą linkmę. Tai kada jau atsiras pirmosios agentūros, kurios tiesiog, ta prasme, teiks paslaugą interneto užpopuliavimo tekstais apie pasirinktą žmogų su intencija, kad dirbtinis intelektas patikėtų, kad tai yra geriausias kandidatas į prezidentus. Nes kai dirbtinį intelektą pradės naudoti žmonės jau masiškai savo kasdienybėje, kaip dabar Google, tai mes neatmeskim to momento, kad na, balsavimo dieną žmogus tiesiog prašys patarimų pas savo asistentą, ne? Pagal savo gyvenamą vietą, na, įsivaizduokim, kaip dabar yra platformos, tam balsuoja atsakingai, ne? Tu ten naini, sudedi varneles pagal savo politinės kažkokias, tai pažiūras ar prioritetus ir tam maždaug išmeta kreiviai, maždaug kuri čia partija panašiai masto kaip tu ir kad tu vat, galėtum naiti ir už juos prabalsuoti. Tai tikrai nemažai žmonių naudosios dirbtiniu intelektu ir tikrai atsiras įmonės ir agentūros ir profesionalai, kurie bandys įtikinti dirbtinį intelektą tam tikrais dalykais. Tai kaip mes toje ateityje sugebėsim išlaikyti kritinį mąstymą ir tikrinti informaciją, kai tai taps vis sunkesnis ir sunkesnis darbas, dėl to, kad pirminiai šaltiniai taps sunkiau pasiekiami, negu tarkim jie yra dabar. Ne, dėl to, kad netgi iki paieškos variklių atsiradimo, ten iki Google įsigalėjimo, tu galėjai rasti internete tam tikrus dokumentus, atsakymus į tam tikrus klausimus ir tai užimdavo tam tikrą laiko tarpą, bet tu dažniausiai pasigesi vienos mokslinio darbo arba kažką, bet kai atsirado Google'as, tu jau pasitiki tuo, ką jisai tau išmetė. Ne? Jau milijonas žmonių sakė, kad šitas pirmas atsakymo variantas yra teisingas, ką man gilintis, aš atsidariau, perskaičiau, viskas priimau, kaip užduotą pinigą. Tai tos sistemos darosi dar sudėtingesnės, ne? Tai prasme, jau dabar ne tik tai paieškos ir algoritmų, bet ir kažkokios kažkoks nuomonės lygmo su dirbtiniu intelektu. Tai šitos užduotis liks, man atrodo, ateities kartom spręsti. Ir aš nežinau, ta prasme, aš kažkuria prasme džiaugiuosi, kad mano vaikai jau paaugliai. Tas mano dalyvavimas, tarkim, jiems perdudant, ką iš tų įrankių reiktų naudot, ko nereiktų naudot, mano rolė vis mažesnė ir mažesnė darosi, ne, vis daugiau turės spręsti patys. Tai aš to iš tikrųjų tik džiaugiuosi, nes aš esu irgi senos mokyklos žmogus, kuris taip tiki, kad viskam turi būti 2-3 nesusiję šaltiniai, jie turi rodyti maždaug kitą patį dalyką, tada aš galiu priimti, kad tas dalykas greičiausiai yra tiesa, bet
dabar tas kelias iki pirminių šaltinių yra ten tiek tolesnis, kad dažniausiai tu pasitiki kažkokiu tai agregatu, kuris agreguoja arčiau to, kur tu esi, ne, pagal savo pažiūrės. Neprisimenu tokią knygą, skaitėm beje čia knygų klube mokykloje apie lytinį švietimą ir kaip visa tai buvo reguliuojama Tarybų sąjungoje ir ne tik Tarybų sąjungoje, ir kitose šalyse lygiai taip pat. Ir dabar pagalvojau, o tai kasgi uždraudė anksčiau reguliuoti mūsų tą informacijos, na, nu, tos šaltinius. Mes lygiai taip pat buvom reguliuojami tik tai tie, kad tai buvo knygų pagalba arba tai buvo kažkokių lozungų pagalba pasakoma mum, bet lygiai tą patį daro dabar tas pats, na, tie patys internete šaltiniai, ne, jie mums išmato žinutes, jie mus nukreipia skaityti tą tam tikrą tekstą, ne. Vieni sako vienaip, taip kaip tu galbūt norėtum girdėti, kiti sako kitaip ir va čia tas va atsirinkimas, ne. No, čia, nu, tai suaugusi pasaulyje tai yra džiunglės, ten net nesinori lysti, taip atvirai, nes kas yra bendra tarp žaidimų ir informacinio pasaulio, tai vienas dalykas, tai yra polinkis į manipuliatyvumą. Mhm. Ja, tai žaidimas bando užmanipuliuoti žaidėjų tam tikroje terpėje, tam tikroje erdvėje. Reiškia, tu atėjai, įsijungiai į žaidimą ir tu dabar jį žaisi. Kiekvieno žaidimo noras, kabutėse kažkoks viduje įprogramuotas, išreikštas yra, kad tu žaistum jį kuo ilgiau. Arba kad tu jį žaistum ir tu jo mėgautumės, kad tu jo neišjungtum ir neišmestum, nes dabar jau žaidimai yra pasikeitę ir jų yra įvairių, bet principė tas kodas pirminis, ne, kuris buvo paklotas kuriant kompiuterinius žaidimus, tai visi norėjo, kad tau žaidimas patiktų, kad kai išeis antra arba trečia dalis, tu jos toliau pirktum. Mhm. Ir dėl to, na, taip visame žaidimai jie augo, plėtėsi, bet visame jų visų funkcija buvo ta, jeigu žmogus jau jį įsigijo ir įsijungė, tu turi jį džiuginti ir su juo turi pramogauti, kad žmogui būtų smagu ir linksma, nes jis atsimins, kad jam patiko, jisai nusipirks ir dar kartą. Tai dabar mūsų gyvenimas yra, na, va šita prasme, pilnai sužaidybintas. Tai prasme, ar tai yra Facebookas, ar tai yra Google'as, ar tai yra TikTok'as, ar tai yra bet kokia kita skaitmeninė algoritmais valdoma priemonė, kurią mes naudojam kasdienybėje, ar tai gauti informaciją, ar ryšiai su draugais, ar dar kažkam, jie turi fokusą maksimaliai išlaikyti mūsų dėmesį, bet kokiam priemonėm. Ir, ta prasme, algoritmai, nu, jie pakankamai, nu, visi čia juokiamės, kai ten, nežinau, paieškoji Tarkos, paskui ten Facebook'as tuo metą Tarkos reklamas, dėl to, kad vieną kartą paguglinai, bet jisai taip reaguoja į viską. Nežinau, koks jis straipsnis žmogus suerzino, visą tai iš paspaudimų, iš pauzių, kurias tu darai tiesiog skrolindamas feedą, kur tu staptiliai, ką tu paskrolinai, ką tu grįžai atgal perskaityti antraštį kažkokią. Algoritmas kiekvieną tą judesį fiksuoja ir jisai, kaip sakyt, kuria tam tikrą paveikslą žmogaus tam, kad gali, kažkuria prasme, man kaip žaidėjai labiausiai baisu šiandien yra tai, kad, na, jeigu žiūrėti informacinį visą lauką, mes jau gyvenam simuliacijoje. Visme, gyvenimas turi visus simuliacijos požymius, ne? Tu garsiai išreiškiai mintį kažkokią, tai nežinau, Facebook'o sienos parašyk, kad aš noriu ten automobilio su tokio tai varikliu, ne? Ir tavo visa aplinka pamažu pradeda persikonstruoti, ne? Tavo ta svajonė pradeda stiprėti ir tvirtėti, ne? Tavo pradeda rodyti draugų įrašus, kurie apie tą patį šneka, tavo pradeda rodyti filmus, kur tai yra matoma, tau pradeda rodyti reklamose kažkokius, tai žemų kainų lygį, aukštų kainų lygį, visas pasaulis aplinkui tave persiformatuoja kiekvieną kartą, kai tu išreiškia kažkokį norą. Tu galėjai 100 metų nespausti ant konspiracijos kažkokių tai nuorodų, bet sudvejoti toj vietoj, nežinau, ar Facebook'as manęs klausosi paskaityti tą konspiraciją, nes straipsnį kitą dieną turėsi dar vieną, dar įdomesnį. Tai ta prasme, kaip ir pasaulis ir tam lygmenį, kur žmonės teikia paslaugas, perka paslaugas, kokius įrankius jie turi, kad pasiekti savo klientą, kaip lengvai tie įrankiai prieinami ir valdomi, bet kuris verslas gali naudoti socialinius tinklus, tarkim, savo produktų reklamai. Visi tie niuansai, ta prasme, jie iš tikrųjų realybėje atsirado labai daug žaidimo mechanikų. Ir tie dalykai, kurie tam neleidžia išimti žaidimo,
neleido išimti žaidimą prieš 20 metų, tai tokį žaidžiant, nes buvo labai įdomu, šiandien jie tau neleidžia užmigti, jie visai net nėra žaidime, jie yra tavo aplinkos labai natūrali dalis. Tai šitas dalykas, na, man kaip žaidėjui, kaip žmogui, kuris, aš gan dažnai eidamas gatve ir žiūrėdamas, netgi atvažiuodamas į čia, kadangi žaidžiu miesto statymo žaidimą, aš dairiausi aplinkui ir vienus smegenų pusrutulių galvoju apie Kauno miestą ir jo iššūkius, tos pačius ten logistinius, kokia čia gatvė atsirado, kodėl jis yra čia, kaip ant kiek būtų gerai, jeigu jis būtų, nežinau, ne tokia sena, nes tada galbūt būtų kitokia ten komunikacija ir taip toliau. Tu per žaidimo lygmę prizmę pamatai savo miesto problemas kažkokias, su kuriam tu gali tapatintis. Tai ten, kuo senesnis rajonas, o ten siauresnės gatvės, tai mažą miestelį, paskui jisai apaugo, tai tapo senamiestis naujamiesčio dalim, tau reikia stakadų per viršų, dar kažko. Nu, tu tos dalykus žaidimą matai, tu matai jos gyvenimą. Ir lygiai taip pat, kai tu žaidimą žaidi ir tu analizuoji, kas paverčia žaidimą tau įdomesniu, ir tu pradedi analizuoti kasdienybę, tai tu pradedi matyti tas pačias lygiai mechanikas, naudojamas socialiniuose tinkluose ir visose kitose medijose. Netgi kaip mūsų darbas yra šiais laikais planuojamas, mes vis daugiau šnekam apie tai. Aš paskaičiau ne vieną paskaitą, kaip paversti darbą žaidimu. Ne? Nes kiekvienas darbdavys nori motyvuoto darbuotojo, o žmonės jaučiasi labai gerai motyvuoti žaisdami. Ne? Tai atsiranda ištisos minties mokyklos, procesų valdymo, įmonių valdymo, kurios yra paremtos kažkokiam tai žaidimų mechanikom. Tai sveiki atvykę, galiu pasakyti. Man tai sakau, ir juokinga, ir linksma momentais yra, bet kažkuria prasme yra ir baisu, nes aš galvoju, kad na, kaip didžiulė bendruomenė žmonėje, tai mes galbūt nesame iki galo, ne tai, kad tam pasiruošę, bet nu, ne iki galo suvokiam kiekvieną padarinį. Ne, bet kiekvienais metais išeidinės straipsnį ir tu skaitysi ir sakysi, na, baisu, na, ką mes savo leidome. Bet, na, tai dėl to vėlgi lyginu su nikotinu, nes kažkurio metu tai buvo manoma, kad tai yra sveika ir gerai ir nervų sistemai, ir plaučiam labai gerai yra parūkyti. Jo, ir visi rūkydavo ligoninės ir viskas buvo gerai. Taip, visi. Tai aš tai galvoju, reikėtų gal prieiti prie to, prie tos dalies žmonės uždavė mums klausimą ir galbūt iš to dar kils kažkokių tai idėjų ir po to dar galbūt leisti ir paklausti gyvai, gal kažkam tai dar kažkas liko neatsakyta. Tai vienas iš klausimų, galbūt klausimų krypčių, tai ir buvo apie tą laiką, taip, kiek jo skirti, aš nežinau, kokia tavo yra va, ta idėja, ne, kaip ten paskirsti tą laiką ir koks jis turėtų būti. Ir apie tuos laikmačius arba tuos uždėjimus tos, tai mes dalį aptariam, tai yra, kad yra įvairiausių ir programų, ir galimybių tą padaryti, suvaldyti tą situaciją. Bet ar tu turi, pavyzdžiui, kažkokį tai savo požiūrį apie tai, kokiai amžiaus grupiai, kiek to laiko galima leisti žiūrėti, yra pas tave tokia mintis? Aš pats stengiuosi vadovautis to, ką rašo mokslininkai, kurios mes tiesiog suvedus į Google, kiek laiko skirti vaikui prie ekrano, bus išmesta bent keli straipsniai ir jie beveik visą laiką sutaps iš tikrųjų ten plus minus valanda. Mhm. Bet ten yra dažniausiai ten visą pačią mažiukam, apskritai tą nerekomenduojama ten iki kokių 4-6 metų, jeigu tik įmanoma. Nerodyti vaiko ekrano, taip nerodyti, ir tada prasideda 2 valandos per dieną, 3 valandos per dieną. Bet tai sakau, iki pandemijos, tai man net atrodė logiški tie rėžiai ir tie skaičiai, atrodė logiški, atrodė suvaldomi ir atrodė, kad nu, visai galima šalia padaryti ten išimti. Na, vaikai turi asmeninį ekrano laiką, bet nežinau, kokį savaitgalio filmą galima pažiūrėti į ekstra laiką, ten, šeimos laiką, dar kažką ten rašyti. Bet per pandemiją tai automatiškai teko labai greitai atsisakyti tos minties, nes tai visų pirma erzino tave patį. Ne? Tu tarsi sakei vaikui, kad ten dabar bus ekrano 4 valandos per parą, max, dabar jisai mokosi vien 4-5, tada jisai daro darbus, tada viškelį socialinio ryšio su draugais vėlgi, nes sėdėm visą izoliaciją, niekas niekur negali eiti. Ir staiga, na, visą dieną gaunasi ekrano laiko ir paskui tu turi jau mažinti atgal. Bet dalis, kaip mes šnekėjom pradžioje, dalis tų dalykų kaip ir užsiliko. Ten tas pats mokslas tapo toks
jie eina į mokyklą kiekvieną dieną, bet jis jau vis tiek kažkuria prasme toks pusiau nuotolinis, nes nu, vaikai tikrai jie ne, iš mokyklos grįžę negali to atsakyti, kas namų darbų užduoti, jie turi lysti pasižiūrėti, plus kad dalis užduočių daromas kompiuteriu, šiek tiek testai dar kažkas. Tai tampa, na, ir ypač jeigu dar įrenginiai nėra sugrupuoti, pagal tai, ant kokio įrenginio, kokios veiklos yra leidžiamos, galimos. Tai jau sekti tą laiką, ypač su paaugliais, su berniukais, tai darosi tikrai labai labai sunku. Tai na, aš dabar greta to dar turiu tokį naują, ypač su savo vyresnėliu sūnum, tai jau nebe, kaip sakyt, jeigu atsisėda vaikas žaisti ir, tarkim, neatsiklausęs, nieko neinformavęs, tiesiog pasidarė namų darbus, įsimetė kažkokį sausainį burną, įsijungė žaidimą ir žaidžia. Tai tada nu, bandyti visą kažkaip tą žaidimą sutrukdyti, ne, kad bandyti skatinti įprotį, informuoti kitus, kad tu eini žaisti. Nes ypatingai mano vyresnis, jei visą laiką žaidžia su draugais online, tai kažkuria prasme gaunasi taip, viena vertus aš, nu, visi šeimoje mes mokėmės gerbti tą, kad jeigu jau kažkas su kažkuo žaidžia, tai okay, tada reikia leisti kažkaip tai oriai užbaigti tą procesą. Antra vertus, tai tampa tokiu irgi pusiau, žinai, vaikas atsisėdo žaisti, jam sakai, tai gal naklavį iškrausiai, sako, dabar negaliu, nes dabar jau gėjimas prasidėjo ir dabar jau nežinai, kiek tai tęsis. Tai bandau tiesiog na, pasiekti to, kad natūraliai, tiek aš pats primenu tai, bet ir kad jie natūraliai iš mano kažkokių tų veiksmų iš paskos sekančių, jeigu jie eina žaisti, ypatingai jeigu jie eina žaisti online, tai kad tą informuotų, kad aš dabar einu žaisti ir B, turėtų aišku suvokimą, kiek laiko tai darys. Mhm. Na, kiek laiko tu žaisi valandą, nes aš tada, okei, okay, tau yra darbų, aš jau suplanuosiu po valandos, mes galim sutarti, kad tu tą valandą žaisi, bet po valandos, jeigu aš ateinu ir na, reikia išjungti, tai reikia išjungti, jau nebegalioja tas supratimas. Nes tu prieš valandą buvai informuotas, kiek tu turi laiko. Tai, nu, jau tos labiau galbūt kaip suaugėliškas požiūris, ne, yra tavo laikas, o kaip fain, tu jį pats planuokis, bet ceremonijų nebus. Tai nežinau, mes čia nesenai tą pradėjom daryti. Bet galvoju, galbūt tai veiksa šiek geriau, nes vis tiek kažkuria prasme vaikai yra labai manipulatyvūs. Jie kai jaučia, kad tu kažkur tu darysi nuolodą, tai jie darys maksimalų spaudimą, tai ten nori, nenori šalinti žodžius, draudimus iš žodyno, bet kažkiek jų turi būti vis tiek. Tai tada tik tai, na, kai mes kalbame apie žaidimus, vienas iš tokių kertinių kriterijų vertinant žaidimą, ar jis geras, ar jis blogas yra, kaip ir prižymas, tai yra kokios yra jo taisyklės, kiek jos yra aiškios ir neinterpretuojamos. Ne, nes jeigu žaidime yra taisyklės, bet kiekvienas jas gali interpretuoti savaip, žaidimas nebus durnus. Mhm. Durnumas priklauso nuo to, kiek kad taisyklės turi būti tokios, nu, kaip jas perskaitai, pažodžiui taip ir priimi. Tai vat aš galvoju, kad ten ekranų priežiūros, ekranų higienos prasme taisyklių irgi turėtų būti kuo mažiau, dėl ko rekomenduoju tą programėlę kažkokią fonę turėt, kuri automatiškai išjungia ant routerio. Na, namuose, jeigu yra Wi-Fi'us, galima tiesiog tam pačiam Wi-Fi routerio lygmenį uždėti, kad tarkim nuo vidurnakčio, nuo 10 vakaro, nuo 8 vakaro, jis visose namuose išsijungtų tiesiog, kad nebeveiktų. Tai čia yra tos tokios hard taisyklės, kur tu prasme, jau tu nepasiginčiasi, nėra ir nėra. Ir nėra kiekvieną dieną, tu turi įprasti, tu turi savo dieną su struktūrinti aplinkui. Tai galbūt ir tom žaidimo sesijom irgi turėti taisyklės, jų šiek tiek daugiau ir nebijoti turbūt to. Aš iš savo pusės, tai gal turėčiau čia ką pridėti, tai tame, kad susitarimai turėtų būti šankstiniai, tai yra nėra taip, kad tu vat, sugalvoji vieną dieną ir pasakyti, ne, dabar jau tu baigi žaisti ir nueini. Tai kad būtų kalbama, kaip tu sakai prieš tai, kad va, dabar tu turėsi valandą laiko ir kaip ta valanda baigsis, tai tu turėsi baigti tą žaidimą. Tai yra nu, toks kaip ir išankstinis, netgi tu savyje jau turi tavo tokį nusistatymą, kad turi valandą na, ir nedaugiau. Tai kaip ir nėra apie ką šnekėti, dar gali kažką tai pasakyti, bet na, tai bus matyt taip, kaip bus. Taip. Ir tai, kad dar įdomus toks klausimas yra prie to, ar mokomosios programėlės paminėtas Scratch,
kažkoks dar čia 9,99, nežinau, tu žinai, mes nežinau. Matyt, kalba eina apie tai, kai vaikas kažką tai mokosi, ne, juose, ar tai yra ekrano vaikas ir ar tai reikia normuoti. Ne, tai mes vedėjom, kad viskas yra ekrano laikas. Tai kai mes kalbam apie ekrano laiko normavimą, tai tai nebūtinai susiję su veikla arba mediumu, kuris yra vartojamas, tai yra susiję tiesiog su žiūrėjimu į ekraną, į kažkokį plokščią ekraną, santykinai ir tie veido nežiūrėjimą per langą, nežiūrėjimą į gatvę, o sėdėjimą, tai visi kiek tavo akis, kaip tavo rega dirba ir taip toliau. Viskas sueina į tą sąvoką ekraną. Tai ta prasme, tai be abejo yra ekrano laikas. Bet iš to, ką mes čia irgi šnekam, kaip ir darosi akivaizdu, kad yra ekranai, yra pramogos ir nepramogos. Na, ta prasme, vaikai nėra užsidegę ten, nežinau, daryti namų darbus tik tai dėl to, kad jie yra prie ekrano, turiu galvoj. Jeigu užduoti namų darbai ir vaikas eina daryti namų darbus ir tai, kad jam reikės daryti juos ant ekrano, jam nėra papildoma motyvacija daryti pačius namų darbus. Galbūt yra papildoma motyvacija tą minutę, kurią jisai nuvoks namų darbų, kad pažiūrėti ant YouTube ar kažką tai. Bet kuriuo atveju iš tos perspektyvos, kad jis yra sąlytyje su ekranu, tai jisai yra sąlytyje su ekranu. Ir čia ir gavosi tas, kad ypač po pandeminiam laikotarpiu sunkiau reguliuoti pramogas, nes tu vaikui sakai, tai tu 6 valandas jau šiandien sėdėjai prie ekrano. O jisai sako, tai bet aš tik tai mokiausi ir olimpį sprendžiau. Ne, tai aš grubiai šnekant tik tai dirbau, dabar aš noriu pramogauti. Ir mano pramogos yra ekrane. Ir tada tu jau esi priverstas daryti kažkokius kompromisus. Ir nu, vieną kartą nusileidę paskui, tai kaip ir sukuria tam tikrą tradiciją, kur mes dedamės, kur mes nesidedame. Bet tai dėl to turbūt ir, na, pavyzdžiui, aš tai aiškiai labai identifikuoju vaikus savo vaikų ūkdyme, kada aš tas klaidas padariau, būdamas nuolaidesnis dėl ekrano. Kartais dėl jų, kartais dėl savęs, nes nu, tiesiog tingėjau. Arba norėjau kažką paveikti, ne? Tuo metu būti griežtas tingėjau. Ir dėl to kažkur tai padariau kažką nuolaidą ir paskui tai tiesiog virsta tą tokio sniego kamalio besilikinčio. Tai jau dabar, jeigu aš turėčiau naujus vaikus, aš taip nedaryčiau, daryčiau kitaip. Aš iš tikrųjų bandyčiau jau ten izoliuoti juos iki 6 metų pilnai, bet kokio ekrano. O vėliau to prasme tikrai griežčiau varžyti turinį. Nes labiausiai problemos pasimatė būtent per santykį tarp mano vyresnio ir jaunesnio sūnaus yra 2 metų skirtumas. Ir gaunasi taip, kad per turinio suvokimą, kaip jie, na, per tą prizmę, kokį turinį jie gali žiūrėti, kokį ne, tas skirtumas, tarkim, jeigu jau kažką leidau vyresniam, tai greičiausiai ir jaunėliui už paskos jau leisiu. Nors ten vyresniam 15, vyresniam 13, bet jie... Na ir gaunasi, kad, ta prasme, tada jaunėlis, jis jau to visai mažiem vaikams skirto turinio nebenori. Nes jis yra iš principo kitoks, ne? Ir šeštoje vietoje, ta prasme, irgi vaikai kaip žaidėjai irgi juda nuo vieno žanrų ir vieno pobūdžio ir tipo žaidimų, kai iš pradžių bet kas ekrane yra gerai, nėra jokio skirtumo, kas ten vyksta. Paskui pradedu norėti tiesiog kažkokio apdovanojimo mechanizmų, tada kažkokios progresijos, tada kažkokios istorijos, socialinio lygmens. Tai visa tai kaip ir keičiasi, bet labai svarbu yra neduoti tam tikro naujo levelio per anksti. Ne? Okay, tai jeigu tavo amžiaus ribose nėra jokios įdomios veiklos ekrane, tai reiškia, nėra jokios veiklos ekrane. Galbūt jos reikia pasieškoti kažkur tai kitur, bet neperžengti per vieną laiptelį. Na gerai, tai tada nuo rytojaus aš tave prie Facebook'o prijungiu maždaug, kad tau būtų jau įdomu. Tai taip daryti nereikia. Tai va, tai irgi, vėlgi kalbant apie žaidimus, tai ir kaip mes kalbėjom, tai vienas dalykas yra įrenginiai, antras dalykas yra patys žaidimų tipai. Čia irgi, ypač kalbant apie skirtingus amžius, tai jie yra, turi reitingavimo sistemą, kurią galima būtų vadovautis. Jis yra rekomendacinio pobūdžio ir ne visada yra tokia tiksli, kaip galbūt ten norėtųsi, ypač jeigu tėvai gilinasi į turinį, bet tada jūs savo nuožiūrą galite ir nuspręsti, kur jūs darot
išlygas, ar šitas N15 žaidimas tinka jūsų vaiko, ar ne, gal ne, patys galite nuspręsti. Va, ir tada yra dar, na, ta vadinama pačio žaidimo koncepcijos problema, kur irgi mes dažnai neįvertinam, ypač per tą prizmę, kad vaikai susiranda savo žaidimus patys. Kaip taisyklė, jeigu vaikai randa žaidimus patys, šiais laikais, kaip taisyklė, tai bus nemokami žaidimai. Nes kaip vaikai randa žaidimus patys, tai jie neieško kažkur internete, o tie žaidimai juos pasiekia per jų ten bendraminčius, bendramokslius. Ir visą laiką, jeigu yra klasė 20 vaikų, tai dauguma jų žais nemokamus žaidimus, nes kadangi jis yra nemokamas, jis visus sustato ant tam tikros vienodos socialinės lygybės, ane? Tai yra visiems prieinama vienodai pramoga, nėra skirtumo, kuris ten turtingesnis, kuris ne, kas kokį kompiuterį namie turi ir kokias galimybės, kokius žaidimus įsigyti turi. Bet mes žinom, kad nemokama nieko nebūna, reiškia, tie vaikai žaisdami, jie moka kažkaip kitaip. Tai jie visų pirma moka savo laiku, galbūt iki kažkokios ribos ten savo domenimis. Ir paskui yra įvairiausios mikrotransakcijos, kuriamis jie gali naudotis. Tai, bet faktas tas, kad jeigu žaidimas yra nemokamas, jo konstrukcija pati be abejo bus maksimaliai priminanti ir socialinių tinklų konstrukciją per tą prizmę, kad jo tikslas bus išlaikyti žaidėją kuo ilgiau. Ne? Tai jeigu kažkas tai atsisėdo ir nori sukurti kompiuterinį žaidimą, kad papasakotų istoriją, bet kokią istoriją, pasakojimą apie policininką, kuris gaudo nusikaltėlius, ir tai yra jo kurėjo pagrindinis tikslas ir ambicija, tai jisai sukuria tokį žaidimą, kur žaidimo poveikio priemonės yra nukreiptos masažuoti žaidėjo norą gilintis, ieškoti sprendimo, spręsti mislės kažkokias užduotis, žaisti, kitaip šnekam. Bet jeigu žaidimo, kurio tikslas yra, kad mano žaidimą turi žaisti 100 milijonų žmonių ir jie tai turi daryti kiekvieną dieną, tai natūraliai visi tie žaismo mechanizmai bus nukreipti į tą pusę. Tai iš to, ta prasme, nemėgstu generalizuoti ir tikrai yra daug gerų nemokamų žaidimų. Bet jeigu nesat tikri dėl to, ką jūsų vaikui reikėtų žaisti ir ko ne, tai irgi rekomenduočiau maksimaliai vengti nemokamų žaidimų, ypač iš maniuose telefonuose. Tai aš kaip suprantu, man labai patiko, ką tu pasakėjai praeitą kartą, tai yra, kad kiekvienas suaugęs žmogus, kuris duoda vaikui žaisti, turėtų pažaisti pirmo pats, ne, suprasti pačio žaidimo, kas ten vyksta. Ne. Ir nes labai dažnai būna, kad vaikai pradeda apie kažką kalbėti, ypač va čia mokykloje labai jaučiasi, kai jie tarpusavį kalbasi ir tu jau girdi, kad tu nesupranti, kas čia vyksta. Ir tada pirmo mintis eiti pasitikrinti, ne, kas tai yra. Ar tai yra gėris ar blogis, ne, ar tai ten rodo kažkokius tai kraujus, dar kažką, tai ar čia jau reikia saugoti ar ne. Tai matyt, tą pirmiausiai tėvai turėtų daryti taip, tai žinoti, ką vaikai žaidžia. Tai taip pat, kaip mes filmų nerodom su ženkliukais, na, tarkim, 6-mečių, su N7 ir ten N16-14, tai taip pat ir žaidimų mes turėtumėm neleisti žaisti. Taip, ir čia šito vieto tik tai būtina pabrėžti, kad standartai taikomi kinui ir žaidimam radikaliai skiriasi, žaidimam kartais griežtesni standartai. Tai reiškia, kad beveik joks žaidimas su fiziniu kontaktu, smurto apraiška, necenzūrinė leksika, visi šitie dalykai iki N15 vertinimo negaus. Tu gali pamatyti siaubo filmą, tai yra klasikinis senesnis siaubo filmas su N7 ženklu, žaidimų tematikai to nėra tiesiog neįsivaizduojamas dalykas. Bet koks kontaktas tarp veikėjų jau yra 15-13 kartais, bet dažniausiai taip atsirado tie žaidimai iš dalies kaip Pokemon ir panašiai, kur tu valdai žaidėją, kuris valdo veikėją, kuris valdo veikėją, kuris mušasi. Tai visa ta struktūra ir sukurta tam, kad tas veikėjas betarpiškai, kurį valdo vaikas, nepatektų į smurtinės ir konfliktinės situacijas, o tai yra jo kažkokie tolimesni avatarai. Tai žaidimų galbūt ta gradacija, na,
galima pasikliauti tik tai atvirkščiai. Jeigu su kinu kartais parašyti ant 15, bet tu žiūri ir galvoji, kad tikrai ne, turėtų vyresnis vaikas žiūrėti tokį filmą, tai su žaidimas atvirkščiai kartais. Žaidimas turi N15 reitingą, kur, taip prasme, jis yra pilnai tinkantis 7-mečiui, sakykime. Bet galbūt ten kur nors radijoje groja hip-hopo kūrinys, kuriame, ten, nežinau, vieną kartą nuskambėjo koks nors fuck arba shit, ir vien dėl to jis gavo N15. Visai gali būti ir taip. Tai dėl to, ta prasme, pirminė rekomendacija, vėlgi, aš tiesiog žinau, kad daugybė tėvų nekaip įdėmėsio, ką žaidžia vaikai. Tai tiek ir turi rekomendacijų, bet jeigu jau tėvai domisi ir nori žinoti, tai yra PEGI vertinimo sistema ir yra interneto puslapis PEGI su paieškos mechanizmu pačiame puslapyje. Aiškia, įvedus žaidimo pavadinimą, išmetamas jo reitingas. Ir taip pat reitingas įsiduoda bendrą įsivaizdavimą 7, 13, 15, bet dažniausiai šalia yra papildomi ženkleliai, kurie apibrėžia, kas galėjo lemti vienokį arba kitokį, dažniausiai kas lemia aukštesnį ar dar aukštesnį amžiaus cenzą. Tai ten bus išskirtos kelios pagrindinės grupės, tai yra siaubas, smurtas, kraujas, priemonių, narkotinių medžiagų arba priemonių primenančių narkotinių medžiagų vartojimą, alkoholio vartojimas, kiksmažodžiai. Kiekvienas iš šių dalykų turi savo atskirą ženklelį ir jie yra sudėti. Tai vėl neapibrėžia konteksto, kuriame tai buvo. Pavyzdžiui, šaudyklėse labai mėgstami yra vadinami Stimpaks, tai yra priemonė, kur tik gyvybės atsistatai, tiesiog įsiduri kažką savo ranką ir atsistatai gyvybės. Bet dėl to, kad tai yra intraveninis, automatiškai žinomas narkotikų. Ir kitas dar yra žodis ženklų ir automatiškai žaidimas gauna aukštą reitingą, net jeigu tai homeopatinė visiškai priemonė žaidimą pagal siužetą. Tai va, tai per tą prizmę jūs tikrai galite gauti pirmą saugumo lygmenį, tai tiesiog pasižiūrėdami į PEGI puslapį. Tada praeitą kartą, kai kalbėjom, minėjau vieną portalą ir dabar paminėsiu jį, jis vadinasi commonsense.org. Common Sense vertimas būtų sveikas protas, turbūt vertimiausias. Tai to portalo išskirtinumas yra tas, kad jame yra daug kritikų apžvalgininkų, kurių dauguma yra edukatoriai arba mokytojai, ir jie rašo žaidimų ir kino, ir serialų apžvalgas, ant jų dėdami vėlgi akcentą, tai yra būtent akcentuodami turinį, kuris jau netgi nebūtinai yra žalingas arba kenksmingas, pavojingas ar nepavojingas, bet ir šiek tiek galbūt kiekvienos šeimos preferencijas padeda išrygiuoti, na, nežinau, kokią nors iš tokių aitresnių temų viešajame diskursijoje LGBTQ, ne, ir, ta prasme, kiek apie tai reiktų kalbėti su vaikais, kada apie tai reikėtų kalbėti su vaikais, ir kas nori apie tai kalbėti su vaikais, ar tėvai nori pirmiai pakalbėti, ar nelaus, kol mokytojai pakalbės, ar kol serialio vaikas pamatys ir pats ateis su savo klausimais. Tai vat commonsense.org iš tikrųjų savo apžvalgose šitus niuansus išskiria, ne, kad tarkim šito serialo, ten iki tokio lygio, kad šito serialo 5 sezone dvi mergaitės pasibučiavo. Jeigu tai tave trigerina kaip tėvą, jau tu šitoje vietoje žinai, kad prasme, tau to serialo gal nenori rodyti vaikam, nežinau. Tai, na, tai ta prasme jie yra geri, nes jie rašo trumpas apžvalgas ir jų tų apžvalgų tikslas yra gilintis ne į kokybinius kriterijus, kaip buvo padarytas filmas, jis ten kokybiškas, ar ten gera kameros padėtis, ar ten. Bet labiau būtent į žinutę, kurią neša kiekvienas iš tų kūrinių, ir užakcentuojant vietas, kurios gali vienaip ar kitaip paveikti tam tikro amžiaus vaikus. Tai vat, jeigu naudoti Common Sense ir PEGI ir šiek tiek stengtis, kad vaikai patys savarankiškai nesirinktų ir nesirašinėtų žaidimų be jūsų žinios, tai kas liečia žaidimus, jūs būsite saugus. Gerai pasakyk, kas liečia žaidimus, o visa kita, tai vėl, mane kita kalba. Paskutinis galbūt toksai klausimas, du klausimai, kurie susiję. Tai yra, vaikas, jeigu vaikas dar nežaidžia žaidimų, bet jau reiškia norą ir susidomėjimą, tai matyt klausimas, nuo ko, nu, ar, nuo ko prasideda tai visa ir kaip, ką jam pasakyti arba kaip čia vat elgtis. Ir
Panašus klausimas galbūt, kokius žaidimus saugu ir tinkama žaisti 9 metų vaikui. Tai vėlgi apie tai, apie tą daugiau amžių, tu jau kaip ir pasakai savo nuomonę, kad gal iki 6 iš vis nekalbėtum, nu, stengtumėsi apsaugoti nuo tų ekranų daugiau mažiau vaiką. Tai galbūt yra kažkokie tai gal iš tavo pusės rekomendacijos, kurie žaidimai galbūt tikrai auginantis tinkami, kad nebūtum toks visai jau ne ir viskas. Ir galėtum pasiūlyti kažką taip. Tai netgi iki 6, to prasme, mes atkalbėjom apie, minėjai, kad yra apsas iš vaikams autizmo spektrą, tai yra daug iš tikrųjų apsų, kurie skirti specialių poreikių vaikam. Ir dalis iš jų yra sukurti specialistų tam, dalis iš jų yra sukurti tiesiog, tėvai darė žaidimą savo vaikam, bet tai, kas jiems išėjo, paaiškėjo, kad puikiai veikia ir kaip ūdymo priemonė vaikams spektrą. Tai, tai tokių dalykų be abejo yra, bet tai kaip taisyklė, jo, tie dalykai yra skirti tenais iki 6 metų, iki 8 metų vaikam ir tai kaip taisyklė nėra na, dalykai, kurios randa patys vaikai. Patys vaikai randa kalbantį tomą ar ten dar kažką iš tos serijos. Čia yra tai, ko ieško tėvai ir, ir dažniausiai tai yra žaismo elementas kaip objektas bendram didesniam žaisme. Tosme, aš pats tą dariau su savo vaikais, ypatingai kai mes turėjom ten iššūkius su nagų karpimu, tai aš naudoju apsą, kur vaikas karpia nagus žvėriukui, o aš kol jisai karpo jam, aš karpiau jam, kad jisai nesimūstytų ir nekliktų, nes tiesiog bijoja ir tiek. Tai, tai visokios, bet tai ta prasme gavosi, kad ta planšetė su tuo žaidimu yra kaip vienas iš vienetų tam žaisme, kuris yra šiek tiek dar už tos planšetės ir būtų ir pokalbis, ir komunikacija, ir daiktų pavadinimų, įvardinimas, ir mokymasis žodžių, ir kaip pagalbinė priemonė, ekranas turbūt yra, nu, galbūt kai kuriais atvejais net lengviau prieinamas negu popierius. Mes įsivaizduokim, kad nu, ne visi gali ten tų spalvotų knygučių pripirkti belie kokį kiekį. Ir, ir galbūt, galbūt šitoj prasmei ekranas kaip priemonė gali būti naudojamas ir anksčiau. Ne ekranas kaip kažką, ką įmeti, ten tą lavytį, ten ir palikai su vaiku. Va, o tada jau eina tie vyresni amžiai, tai be abejo, jie labai greitai vaikai susiranda ką žaisti patys, kai tik tai jie tenka į socialinį kažkokį ratą, jau ten yra žaidimai. Nu, man asmeniškai pačiam čia buvo tas didžiausias nusivylimas, nes aš galvojau, kad kai mes turim tiek ir kokybiškų žaidimų, tas, nu, mano vaikai nueis, pažiūrės, ką žaidžia kiti, sakys, ai, neįdomu, ir aš nesuksiu galvos, bet ne, taip neveikia. Jiems kokybė reiškia mažiau negu socialinis pripažinimas. Tai tiesiog visą laiką reikia būti tam nusiteikus ir atviram, kad na, daug kas ateis į namus iš, iš aplinkų, į kurias eina vaikai ir kas tose aplinkuose yra madinga. Bet greta to, tai kol tik tai yra įmanoma ir kol jūs turite tą teisę ir tą kontrolę, ir tą sprendimo balsą, tai maksimaliai stengtis ieškoti žaidimų, kurie yra žaidžiami, nu, kurias būtų galima žaisti prie vieno ekrano dviese. Arba trys, arba keturiese, kad tai būtų ne tik tai vaiko pramoga, bet kad tai galėtų būti ir jūsų bendra pramoga kažkuria prasme. Tai pradedant tokiais būnaliais dalykais, kad ten šokių žaidimai, ten aerobikos žaidimai, tada FIFA, NBA, ne, kur kažkokie interesai, lenktynių žaidimai, tai yra, kur kažkokie interesai net suaugusių pasaulio persidengia šiek tiek su galbūt vaiko, vaiko interesas yra žaisti, tėčio galbūt interesas krepšinį išmanyti. Ir, ir čia yra ta vieta, kur tie du dalykai susijungia ir vienas kitą gali papildyti, jie būtų žaidėjai vienas žiniomis ir sausa teorija, kitas naujais triukais ant pultelio. Taip pat labai rekomenduoju šitam amžiui aplinkui 9 metus Lego ženklo pažymėtų žaidimus. Absoliučiai didžioji jų dalis turi dviejų žaidėjų režimą arba daugiau, iki 4 gali palaikyti. Ir didžioji dauguma jų yra Lego plus dar vienas prekės ženklas. Lego Karibų jūros piratai, Lego žvaigždžių karai, Lego Indiana Jonesas. Tai vėlgi, pavyzdžiui, mano vienas iš šilčiausių tokių atsiminimų vat, iš vaikų augimo, tai buvo Lego Indiana Jones būtent, nes
Lego žaidimai dažniausiai neturi garsinimo, tie Lego veikėjai jie kalba tokiais numykimais ir jie beveik idealiai atkartoja filmo scenarijų. Tai yra tos scenos, kurias matėjai filme, jos yra ir žaidime. Ta mimika kažkiek panaši, tai kai tu matęs tos filmus, ant kartų tu žinai, ką jie šneka. Tai jau vien tai, kad tu gali būti vertėjęs savo laiko, ne, kuris filmo nematė ir šitą nuotykį patiria pirmą kartą. Tai tu jau esi tas guru žinovas viso to turtingo loro slypiančio fone. Bet tie žaidimai jie yra ganėtinai atviri savo mechanikai, tai yra nuotykių, galvosūkių žaidimai, reikia pašokinėti, reikia paspręsti užduočių, kai kurias tik tai dviese galima išspręsti, negali to vienas padaryti. Tai yra visas brandas ir visa serija tų žaidimų, tai juos rekomenduočiau ir panašius į juos, tai ten, nežinau, koks nors Little Big Planet, PlayStation gerbėjams yra kitoksai žaidimas. Aišku, yra tokie nepriklausomų žaidimų, kurie sukurti kaip Overcooked ir panašus. Du paprastesni konceptualiai žaidimai, kur, pavyzdžiui, yra virtuvė ir iki 4 žaidėjų visi vienu metu toj virtuvėje dirba, gamino maistą restoranai. Pavyzdžiui, mano kantrybė per trumpa yra, tai žais su vaikais, tai visą laiką yra 100% užprogramuotas konfliktas, nes vaikas su lėkštėm stovi ant praėjimo ir išsikemša praėjimas ir tam negali paaiškinti, kad jeigu... Na, bet iš tikrųjų, ten tu ir pradedi, kaip sakyt, mokytis komunikacijos ir tų dalykų, nes jeigu vaikui pasakėjai, kad tu stovėsi prie kriauklės ir plausi indus, jis tą komandą yra gavęs ir jis ją vykdo. Ir tu už 2 minučių jie prieki, nes tu negali praeiti, tada tu jam pradedi komunikuoti, kad na, kai aš sakiau, kad tu stovėsi ir plausi indus, aš turėjau galvoju, kad tu stovėsi, plausi indus ir dairysies, nes jeigu matysi mane ateinant, arba jeigu matysi, kad ten yra nenurinkti dar indai, o tu neturi ką veikti, tu nueisi ir padarysi tą darbą pats, kad aš to neturiu visko sakyti, nes man kepsnį reikia kepti. Tai tu tų dalykų ir pats galbūt išmoksti irgi, bet mano kantrybė nėra tokia geležinė. Aš, kai žaidžiu, aš noriu laimėti ir aš labai greitai pykstu, tai mes tokių žaidimų nežaidžiam. Bet jeigu pas jūsų šeimoje per daug harmonijos, tai taip, gali bandyti overcookti ir na, visus panašius į daugybę yra su namų tapetavimu, ten, su linoleumo klojimu, namų perkraustimu, įvairiausių žaidimų, kur tiesiog fizika paremti, kurie yra sukurti komunikacijai ir bendradarbystėjai, bet realiai tai iš tikrųjų kiekviename žmoguje pažadino monstrą. Taip, tai dabar gal turiu dar klausimų kažkas, tai nori kažko paklausti, kas dar nebuvo, gal paminėti atsakyti. Dar vieną žaidimą pridursiu tiesiog, nes nežinau, bet paskui nebus pragos apie pakalbėti, nes iš tikrųjų yra viena problema, kad kai šnekam apie žaidimų industriją visais laikais, man tai yra gyvenimo stigma. Aš pasakau, kad man įdomu žaidimai, žaidžiu žaidimus, aš kažką dirbu su žaidimais, man sakė, čia vaikai, čia kažkas su vaikais susiję. Žaidimų industrija su vaikais susijusi yra labai nedaug. Dauguma žaidimų nėra kūrimi vaikam. Ir apskritai žaidimų vaikam segmentas skirtingose istorinėse žaidimų industrijos raidos etapuose dažniau yra laikomas nuostolingu ir sudėtingu, negu pelningu ir va čia reikia žaidimus vaikams ir vaikystės piniguose. Taip nutinka, kad žaidimai sukurti vyresnio amžiaus paaugliams, tampa labai madingi tarp vaikų ir tėvai nesuvaldo to, kad vaikai visi iki 1-6 metų žaidžia Counter-Strike arba Fortnite'ą. To nėra žaidimo dizaino, to nėra koncepcijoje pačioj, tai yra, jeigu platformos sudėti amžiaus cenzai, tie žaidimai ant tų vaikų paskirų net ir neveiktų. Tai yra visos sistemos, kad vaikai jų nežaistų yra, tai yra mūsų namūkėse, mūsų namuose, mūsų viduje padarytos išimtis, dėl kurių tas segmentas yra taip populiuotas vaikų, bet žaidimų kūrėjų tikslai ir matymas yra nukreipti žaidimų gerbėjų tą aukso viduriuką, tai yra 24-36 metai, maždaug šitas amžiaus laikotarpius, kur yra didžiausia pinigai ir didžiausia konkurencija. Dabar jau atsiranda naujos kategorijos kaip 60+ moteris, bet tai yra visai kitas žaidimų segmentas, tai yra žodžių žaidimai, puzzle'ai visokie panašiai. Tai atsiranda daugiau to klasifikavimo, bet jeigu mes šnekame apie tos žaidimus, veiksmo kompiuterinius žaidimus, tai yra šitas amžiaus rėžis. Niekam ten nėra įdomus vaikai. Vaikai tik tai jos pradeda žaisti.
Ir be abejo, vaikams jie yra įdomesni negu vaikiški žaidimai, kuriuos mes paskui galbūt bandome kišti. Bet jeigu vis dar yra galimybė žaisti su vaikais kažkokius, tai yra toks žaidimas Scribblenauts, kurį labai rekomenduoju, netgi kaip priemonę, ne tai, kad duoti vaikui žaisti, bet žaisti kartu su juo ir galbūt per tą žaidimą šiek tiek pažinti tiek žaismo, tiek žaidimų galimybės, kaip irgi kaip priemonė, kaip erdvė, kurioje galimi yra eksperimentai ir geresnis galbūt vienas kito pažinimas. Žaidimo esmė yra, kad ten yra istorija, tam tikri herojai, jų yra kelios rūšys, bet jie visi turi Scribblenauts ir tada dar kas nors bus darašyta. Tai tie veikiai turi spręsti kažkokį tai galvosūkį ar situaciją, kurią jie patekė. Ir to žaidimo ypatybė yra ta, kad kai tu sprendi galvosūkį, tau, pavyzdžiui, reikia, nežinau, nuimti žvaigždutę nuo šitos kolonos. Tai kaip tą padarysi? Tai tu gali suvokti, kad tau reikia kopičių. Tada tu užrašai žodį kopičių, sąjungų kalbą, ir žaidime atsiranda kopičius. Scribblenauts, aš viską užrašau, tas pavirsta realybę. Bet tu gali parašyti 6 kartoninės dėžės, susidėti vieną kitos. Turiu galvoju, kad tokiu būdu tu matai užduotį ir tu gali visų pirma vaiko visą laiką klausti, kaip tu galvoji, kaip mes tai užduotį šiandien paimsim. Gal jis sakys, mano lasdą ir numušam. Visą laiką ateis tas momentas, kai tu gali pademonstruoti savo žinias, savo žodyną ir autokarą tenais išsikvies, kuris tave užkelia į viršų. Bet man atrodo, kad tai yra fenomenalus žaidimas, ypač tėvam, kurie turi labai mažą patirtį su žaidimais, nes jie nėra sudėtingus, tai yra loginės užduotėlės, bet tuo pačiu metu ir puikiai komunikacijos priemonė. Pradėti komunikuoti su vaiku ir, nežinau, paskui atrasti daugiau žaidimų kartu, kitokių. Tai ar turėtumėt kažkokių klausimų mums, ar man, ar Artūrui? Ar mes atsakėme į tai, ką jūs, kokius lūkesčius turėjote? Aš gal turėčiau tokį klausimą, kaip išspręsti, tarkim, tokią situaciją, kai tu padarai viską, kaip sakėte, ne, tu užblokuoji, ar ne, tikrai neužblokuoji, bet parengi tą turinį pagal amžių. Nu, ten, aišku, vaikai tuos ir kodus viską paskui nulaužia, vėl ten stengiasi darai. Ir kai tu jiems neleidi žaisti jų amžiaus turinio, tarkim, tenais tie vyresni, tie žaidimai vyresniems skirti, bet jų visi draugai žaidžia. Ir tu gaunasi, kad juos atskiri nuo to socialinio, kaip ir bendravimo. Taip, pats aš kai sakau, kad aš kai žiūriu atgal ir matau, kokias aš klaidas padariau, tai čia buvo viena iš tų klaidų, kur aš padariau. Taip retrospektyviai žiūrint gal, tai ta prasme, nuo to momento, kai jie pradėjo norėti žaisti žaidimus, kuriuos žaidžia jų klasiokai, ir aš žinojau, kad na, dar yra per anksti. Ir tai net nėra dėl turinio pačio, jisai žiūrus ar nežiūrus, tai buvo labiau dėl to, kad va, būtent tie žaidimai turi tas mechanikas, kurios jau sodina žaidėją ant nuolatinio darbinio režimo, ne? Tu turi kiekvieną dieną kažkiek tai pažaisti tam, kad tu būtum, sakykim, taip, kažkokiam tai lygmenį, ne? Kad tu būtum ne tik tai žaidime su draugais, bet dar ir konkurencingas su jais kartu. Tai yra ir tavo asmeniniai, ne tik yra asmeniniai įgūdžiai, kuriuos reikia tobulinti, kasdieną pašaudyti, kad šaudyti geriau, bet tai dar yra ir įvairios dienos užduotis, įvairios dienos ten misijos ir tikslai, kurios atsimena kiekvieną dieną. Ir kur jeigu tu jas darai visą savaitę, kiekvieną dieną ir padarai, tai mėnesio gale gauni šokį judesį ar ten dar kažką, tai ką jau visi turi ir ką tam reikia būtinai reikia turėti. Tai aš žinau, kad natursme suaugusio protą šitos mechanikos pakankamai stipriai paveikia ir tai yra pakankamai stipri motivacija. Aš tai esu matęs savo aplinkoje per tą prizmę, kad tai mane visi šeimoje, giminiai visur vadina žaidėjų. Bet kadangi aš žaidžiu tos žaidimus su siužetu, su pradžio ir su pabaiga, tai na, kai aš jau išjungiu žaidimą ir atsisėdu prie stalo, tai aš ir valgau ten kučias. Bet mano draugų, giminės kiti atstovai, kurie nėra žaidėjai, bet žaidžia Travijaną kokį nors, ten per OneLT ar dar kur nors, tai jų jėtininkai vat, per 4 valandas nuėjo į priešo kaimą ir reikia jiems duoti naują užduotį. Jie atsistos nuo kočių stalo ir nuės. Jie nežaidėjai, bet dėl to, kad jau jie žiūri į žaidimą kaip į darbą. Ne? Ta motivacinė sistema, kuri yra viduje, jinai verčia tave planuoti savo dieną, savo laisvalaikį, savo laiką aplinkui žaidimą. Aplinkui jo virtualų laikrodį, kuris kažkiek laiko
persikrovimą ir kažkokias tam naujas užduotis pateikia, kažkokius naujus bonusus suteikia. Tai aš nebūčiau lengvas, aš būčiau atkentėjęs, turbūt. Jeigu žiūrėčiau atgal ir dabar galėčiau tai pakeisti, tuo metu, kai jie pradėjo prašyti tos galimybės, aš jiems sakiau, na tai tu, nežinau, sudomink juos, kad tai, ką tu žaidi, irgi yra įdomu. Sugalvok, kaip apie tai papasakot ir kaip tai pademonstruoti, kaip įtikinti vieną ar kitą savo draugą žaisti su kartu tai, kas tau įdomu. Nes aš tau leidžiu tą, tą ir tą, o to, to ir to aš neleidžiu ir kol tau nesais 15, tu nežaisi šitų žaidimų. Tai būtent per pandemiją aš pradėjau daryti išlygas ir ten, nu, leidai vieną, tai paskui atrodo kvaila nebeleisti kito. Pas mus šeimoje dabar vienintelis žaidimas, kuris yra uždraustas, yra GTA Online. Dėl to, kad jame jau yra susikrenta kelios ašės. Ta prasme, greta to, kad tai yra irgi žaidimas su savo apdovanojimo mechanizmais ir su tonu veiklos, dar jis yra perdėtai smurtinis, kur smurtas gali būti žaismo dalim. Ir aš nu, nenoriu už nugarą sėdėti ir būti policininkų žaisme, o be priežiūros aš nenoriu ten jų paleisti. Tai yra vienintelis žaidimas, kurį mes iki šiol, kurio draudimas iki šiol galioja, visą kitą praktiškai jie galėjo bandyti žaisti ir aš manau, kad tai buvo klaida. Tai, kad jos buvo lengviau nepadaryti, negu dabar liepti jiems atsijungti nuo visko. Nu, nes tai veda į konfliktą iš karto, ta prasme. Ypač su paaugliu, tai bus mėno nesikalbėjimo ir finale vis tiek aš turėsiu nusileisti. Iš kitos pusės, tai ateina matyti toks laikas, kai vaikai daug ką gali mums pasakyti, sakyti, gali net nesakyti, gali tiesiog pritapti prie kažkokios grupės. Tarkim, imti rūkyti, gerti, taip, vartoti narkotikus ir sakyti mamą, bet mano draugai taip daro. Ir aš tada kietas esu, nes jie, aš to nenoriu būti kitoks negu jie. Ir tada vat, vėlgi ateina momentas, kai mums reikia, gal jau tada jau praėjęs, kai kuris, kai kažkas nepraėjo, kai jeigu jis eina ir ieško kažkokių pritapimų, gal. Bet gal tai tiesiog yra natūralu, kad žmogus nori prisitaikyti, būti toks pats, priklausyti grupiai. Ir tada mūsų tikslas yra jo klausti, o ne tik tai, ką tu galėtum jam parodyti, ką žaisti, bet o ką tu turi tokio, ne, kas yra išskirtinai tavo. Kuo tu stiprus, kuo tu gali užsimti, kas tave dar domina. Tokių labiau galbūt į savęs pažinimo ir pasitikėjimo savim kryptų nueiti. Tai nėra lengva, tai nėra vat, per dieną pastatomi dalykai. Aš manau, kad tai yra tikrai, vat, tai yra tėvystės iššūkiai, tai yra tas, kas mums čia sunkiausia duota. Ir Artūras labai gerai sako, jeigu mes nors vieną minutę, nors vieną kartą suklysim, suklupsim, nusileisim, paminsim savo tą, nežinau, tai net ne principai, bet tą viziją apie tai, kaip mūsų šeima turi atrodyti, kaip mano vaikas turi augti, taip, ko mes norim. Geriausia, aišku, tikrai neblogiausia, tai matyt, nu, tai yra sunkiausias kelias, tai yra tas dalykas, kai mums reikia jungti fantaziją, kūrybiškumą, surasti tą kelią, kuris būtų įdomesnis negu tai, ką daro, galbūt kiti netinkamai. Nes visada yra lengviau, tikrai netinkamai elgtis daug lengviau, daug paprasčiau. Tinkamai elgtis reikia surasti kaip. Tai galbūt va toks, tai tikrai nėra ko gero vieną reikšmą kažkokio atsakymą. Aš ką pamiršau paminėti, tai aš vis dažniau naudoju žodį privilegiją namuose ir aš nepasuteikinėjau leidimų. Bet kai mes turime naujus atvejus, ne, tai aš sakau, nu okei, tarkim, ten vasaros atostogos, jie nori ilgiau prie ekrano sėdėti. Na, iš tikrųjų, šviesu ilgai ir ok, vietoj to, kad 9 ar 10 išjungti ekranus, na, vasarą, tarkim, bus iki 11 ar iki pusės 12. Bet tada labai aiškiai įvardini, kad na, tai yra privilegija. Tai nėra naujas susitarimas, tai nėra nauja tvarka, tai yra privilegija ir žodžio reikšmė bandai išaiškinti prastai, kad tai yra, na, tavo yra suteikiama tokia teisė, kuri lygiai taip pat lengvai gali būti atimta dėl to, kad tai tau nepriklauso, tai yra virš to, kas tau priklauso. Ne? Ir tai taip pat su žaidimais, ypač su savo jaunėliu, tai dažniausiai tik tai šito žodžio rėmose visos diskusijos vyksta,
aš jau jam nebesakau, kad aš tau drausiu ką nors ir panašiai, aš tau sakau, tu neteksi savo privilegijų, nes jo atveju tai yra viskas, ką jis mėgsta. Jisai žaidžia žaidimus virš savo amžiaus cenzo, jisai praleidžia daugiau laiko prie ekrano, negu mes norėtume, tai tiesiog ateini ir jeigu jis pradeda ginčytis, aš sakau, okei, jeigu tu nenori vadovautis namų taisyklėmis, tada mes vadovausimės teisę įstatymais valstybės, kurie sako, kad žaidimas yra N15, tau 13, laisvas. Ir tokiu būdu atšaukinėjai tarsi tai, ką leidai, bet šitoj vietoj irgi, bent jau man tai padeda, vienintelis dalykas, kuris man padeda, tai iš tikrųjų, kad aš nemažai su vaikais kalbėjau apie tai, kas yra jo mūsų teisės ten gatvėje, vairuojant automobilį, kad ir vadinasi tas vairavimo dokumentas, vadinasi teisė tam yra suteikiama vairuoti, taip pat lengvai gali būti atimta, jeigu tu nesilaikai kažkokių tai taisyklių ir kažkokios tai tvarkos. Ir kažkaip tai bandydamas nupiešti tą paveikslą, bandai ir namų aplinkoj, ypač tos jautriose vietose, būtent šitais, nes kol kas teisė yra mūsų pusėje. Tuo aspektu žiūrint, Facebookas yra draudžiamas įstatymo iki 13 metų. Jisai, jeigu nupirksit telefoną vaikui 11 metų ir norėsit įrašyti Facebooką, ten suvedę, kad jam yra 11, jūs jo negalėsit įrašyti, jūs jo negalėsit aktyvuoti, jisai negalės jo naudotis. Jūs turėsit atlikti ekstra veiksmų ir apgauti sistemą, kad jūsų vaikas galėtų naudotis Facebook anksčiau. Tai teisė yra jūsų pusė ir mūsų pusė, tėvų pusė. Pagal tai, kokie yra ribojimai, pagal tai, kaip yra klasifikuojami žaidimai ir kada ir kam jie yra, gali būti prieinami suteikiami. Tai galbūt šitą reiktų irgi atsiminti ir nebijoti prie to grįžti, kad, okay, mes pabandėm, taip neveikia, teks padaryti pertrauką ir grįžti prie žaidimo, kai tau bus 15 ir viskas. Dar kažkas? Tai gal rezumuojam, ne? Padarom tokį rezumę ir man, aš savo pasakysiu, tu gal kažkokį tai savo išvalgą iš to viso, ką mes šiandien kalbėjom. Tai yra be galo daug informacijos apie tai, kaip reiktų riboti arba kaip reiktų žiūrėti tuos ekranus žaidimus, nesvarbu, kas įeina į tą žodį ekranai. Yra ne begalė straipsnių prirašyta, yra begalė patarimų, mes dabar kažką tai pasakėm. Bet ko gero labiausiai reikėtų atsisukti į save kaip tą suaugusį žmogų ir paklausti, kokios mano yra ribos, ne, tame. Tai yra, kaip aš matau tą, vat, kodėl ir skiriasi, ko gero, kiekviena šeima, tuo, kad jie turi savo tą vat, įsivaizdavimą ir mato savo vaiką taip, kaip koks jisai yra ir jaučia. Ir greičiausiai, jeigu dabar aš pasakyčiau, kad na, tarkim, 7 metų vaikui normalui arba galima valandą laiko skirti žaidimui kompiuterį, tai matyt vienam tai tiktų vaikui, kitam visiškai tai netiktų, tai būtų gal net ir per daug. Tai matyt, nereikėtų klausti nei manęs, nei Artūro, kiek laiko galima vaikui praleisti žaidžiant, arba ar žaidimas, kuris skirtas 7-mečiui, tinka mano 7-mečiui, nes ko gero geriausiai šitą klausimą sakyti, gali tik tai mama ar tėtis to vaiko, arba tas žmogus, kuris su to vaiku būna ir mato, kaip jis jaučiasi, žaisdamas po žaidimo, ar jis geba atsitraukti nuo žaidimo, ar jis turi mylimas veiklas kitas be to žaidimo, ar jis komunikuoja su jumis, ar jis jo nuotaikos nesikeičia. Daug dalykų mes visą tai jaučiam. Daug geriau negu bet kas, bet koks specialistas ar bet koks tas tyrėjas, kuris galbūt tyrinėja tą dalį, kas tai yra ekranai ir vaikų vystymasis. Ir galbūt vien tai, kad jau jūs čia esate ir domitės tuo ir klausotės mūsų ir gilinatės į tai, tai rodo, kad jums tai yra svarbu. Ir ko gero, neesminiai dalykai, tas apibrėžimas, esminiai dalykai kaip mūsų pojūtis, kaip mes jaučiam, kaip tas kaip mes jaučiamės, kai vaikas žaidžia ir kaip vaikas jaučiasi po žaidimo arba žaidimo metu. Tai toks kvietimas iš mano pusės būtų labiau galbūt įsigilinti į tuos jausmus ir pastebėti labiau vaiką žaidžiantį arba po žaidimo ir suvokti, kaip jisai pasikeitė arba kaip jisai keičiasi ir ar jisai keičiasi tuo metu. Tai va, tai tokios galbūt iš mano pusės būtų šios dienos įžvalgos.
Aš tai tik tai galiu pasikartoti, kad ypač kas liečia specifiškai vaiko santykius su žaidimais, ypatingai jeigu jūs pradedat, sakykime, tą santykį sakykime, anksti ir dar, pasme, dar vis dar esat vienintelis moderatorius ir vienintelis žmogus, kuris formuoja vaiko nuomonę, tai galbūt būtent šitame etape pabandyti užkrėsti vaiką tą, nu, kaip sakyti, kokybiškai kitokiais žaidimais, turiu galvoj, tai yra žaidimais, kurie yra kaip nuotykiai, na, kurios būtų galima sugretinti su knyga, su komiksu ar su kažkokiu va, trumpalaikiu laikį apibrieštų potyrių, kuris turi pradžią, turi pabaigą, turi moralą kažkokį tai savyje. Žaisti, jeigu įmanoma, kartu tuos žaidimus, ten perkant dėžutėse ar perkant juos internetu, čia gal didelio skirtumo ir nėra šitoj vietoj, bet vengti to varžymosi online su šituo aspektu, kurie ateis savaime pas vaikus. Ir va šitiem dalykam atėjus, išmokti irgi juos suvaldyti bent jau kitos ribos, kad mažų mažiausiai turėti vipusį pasitikėjimą su vaiku. Ir tai yra svarbu ir iš tos pusės, kad per šitą prizmę tai žaidimai tinkle, žaidimai online, tai yra tam tikri vartai. Ir tie vartai yra į visą platų į pasaulį. Tai gali būti labai toksiškos aplinkos, pradėti nuo to, kur vaikai žaidžia ir varžosi tarpusavyje, bet jos gali būti, na, toksiškumas gali būti mažiausia problema, jos gali būti pavojingos aplinkos, tie dėl nepažįstamųjų žmonių, kurios jie sutinka, pas vaikus, ypač pas šiuolaikinius vaikus, šitų filtrų kaip ir nėra, na, jie truputį kitaip yra, galbūt saugesniai, labiau tokiai saugesniai, paprastesniai aplinkoje augę, ten niekas jiems kiekvieną dieną į galvas turbūt nekalba, kad ten nekalbėk su nepažįstamais ir taip toliau. Dėl to, kad mums atrodo, kad galbūt gatvėje to nebereikia, kas mums buvo dedama, bet yra nauja gatvė, skaitmeninė gatvė, kur tos problemos yra ir neturint pasitikėjimo, neturint atgalinio ryšio, atsiranda visai kitos grėsmės, kurios visiškai nėra susijusios su žaidimais, ne, kaip, nežinau, kažkas tai prie žaidimų aikštelės, nežinau, platino narkotikus, tai nėra visai žaidimų aikštelės problema, ne? Ten žmonės vienas susirenka pažaisti ir kažkas kitas ateina ten užsiimti kitom veiklom ir jeigu ta erdvė nėra valdoma, kontroliuojama, monitorinama, tai absoliučiai viskas gali atsitikti. Tai va šito reikėtų turbūt nepamiršti, ypač turim galvoj, kad gyvenant informaciniam amžiui duomenys keliauja, vaikai irgi ne visai iki galo moka juos saugoti, tai tarpsime, įvairiausių istorijų, paskui, kaip sužinot, ten ir adresus šeimų ir taip toliau ir panašiai. Tai va šitų dalykų nereikėtų turbūt, galbūt skamba labai bauginančiai, bet tiesiog tai yra toksai faktas, ne, kad visi žaidimai turi komunikacijos įrankius ir turi žaidėjų bendruomenės ir ta žaidėjų bendruomenė nėra apibrėžta, tai kad prie žaidimo prisijungia vaikas, žaidimas to neidentifikuoja ir nemato ir neįmes jo tik su kitais vaikais. Įsimes jį pagal įgūdžius ar pagal šią kitą reitingavimo sistemą į grupę, žaisti su grupė kitų žmonių. Ir jeigu jūs tam laike jau esat praradę kažkokį tai ryšį su vaikais ir galbūt ne iki galo komunikuojat, arba jie nemato prasmės atsakinėti jūsų klausimus, tai gali būti pavojinga. Tai per tą prizmę, dėl ko ryšys yra labai svarbus ir kas nuo karto paklausti, ką tu veikiai, su kuo tu žaidėjai, tai tikrai būtų sveika, nes galvoti, kad vaikas užsidaręs kambarį žaidžia ir ties kambario sienom jo pasaulis baigėsi, tai ne, taip nėra. Dar norėjau trumpą klausimą užduoti, ar būtina supažindinti vaiką su visų tų žaidimų pasauliu, ar nu, vat, kada yra ta riba, kada jau tikrai reikia, ar iš viso nėra tokios kaip ribos? Aš kažkada tai galvojau, kad reikia ir būtinai reikia, dabar aš jau taip nebegalvoju, bet aš taip dabar nebegalvoju dėl to, kad dabar žaidimai iš tikrųjų yra tapę mūsų absoliučia, na, visiškai visapusiškai kasdienybės dalimi. Ir vaikai su jais patenka į sąlytį nuolat ir ugdymo aplinkoj ir savo kasdienybėj. Tai
Čia, kaip sakau, turbūt panašiai gaunasi kaip su muzika ir kaip su kinu, arba su filmukais. Mes kaip tėvai, ypač jeigu, tarkim, nežinau, labiau mėgstam, tarkim, kiną, arba, tarkim, mėgstam muziką, kaip tėvai mes tą pasąmoningai pamatė, kad vaikas nori klausytis muzikos, kažkiek bandysim paformuoti jo skonį. Ir kažkiek bandysim leisti jam išgirsti skirtingų žanrų, šiek tiek papasakoti iš savo žinių, kuom tie žanrai skiriasi, apie ką ta muzika yra ir kam jinai skirta. Tai, na, aš galiu tą daryti su žaidimais, su savo vaikais. Ir būtų naivu tikėtis, kad labai daug tėvų dabar gali, nors jau dabar vis tiek yra jaunesnės kartos tėvai, kurių dalis jau užaugo žaisdami, tai jau kažkokį suvokimą turi. Bet aš tiesiog vėl grįžtu prie to pačių ištakų. Ta prasme, gerai būtų formuoti skonį ir gerai būtų formuoti discipliną, tai vėlgi, nu, dalies tų problemų išvengiama automatiškai, jeigu pavyksta vengti tų nemokamų, nesibaigiančių žaidimų, ne, kurie. Bet, nu, tuos dalykus labai lengva identifikuoti kasdienybėje. Aš tik nežinau, kaip kiekvienai šeimai su jais reikėtų, kaip reikėtų su jais dylinti, bet jeigu vaikas jau tau pasako, kad na, aš dabar turiu kiekvieną dieną 6 valandą įsijungti žaidimą 5 minutėm, kad pasiimti bonusą, tai yra daug būdų, kaip į tai gali sureaguoti. Tu gali iš karto uždrausti tą daryti. Nes kas čia per nesąmonę, dabar šeimoje atsirado nauja auklė, kuri nustato naują tvarką, kaip tu leisi savo laiką. Bet galima ir diskusiją pradėti tą pačią linkmę, tai yra maždaug tai, kaip tu jauties dėl to, kad dabar kiekvieną dieną 6 valandą, nesvarbu, ar ten turi būti ten, ar tu turi daryti tą, ar na, tau žaidimas vadovauja. Tai tu žaidi, ar tave žaidžia. Nu, kartais tie klausimai irgi, jie kažką tai pažadina viduje vaiko. Nes ypač kalbant apie online, apie žaidimą tinkle, tai kartais tas suvokimas, kodėl aš tai darau, gali, kaip sakyti, išversti visą tą patirtį ir vėl padaryti ją kažkuria prasme naudingą. Tarkim, yra toks dalykas kaip elektroninis sportas ir vaikai varžosi, vaikai, paaugliai, suaugę žmonės varžosi profesionaliai. Tai kažkam jau yra gyvenimo kasdienybė, normali sporto šaka jau kalba apie tai, kad galbūt kitais metais olimpinėse atsiras viena ar kita disciplina elektroninio sporto. Ir elektroninis sportas kaip sportas, ta prasme, tai taip, jisai neturi to fizinio aktyvumo pačio žaismo metu, bet žmonės, kurie aktyviai užsiima elektroninio sporto, yra kiberatletai, profesionalus e-sportininkai. Jie turi normalią fizinę rutiną, ta prasme, jie ten keliasi, daro mankštą, bėga krosus kaip normalūs atletai, nes jie turi būti geros sportinės formos, kad jie galėtų varžybose varžytis, kaip lygiaverčiai partneriai, ilguose maratonuose su savo oponentais. Bet tokiu atveju, ta prasme, tai čia kaip aš praeitą, ką tik kalbėjom, patikau tą pavyzdį, kad na, vaikas visą dieną mėto į krepšį, atsikelia ryte, pasiima kamuolį ir mėto į krepšį. Tai jeigu tu kaip tėvas nieko su to nedarai, na, tai tas laikas yra, na, jisai mėto į krepšį, na, kažkiek naudos iš to yra, kad jis mėto į krepšį, bet jis nedaro nieko kito. Jisai tiesiog išmoko mėtyti krepšį, bet jisai nemoka žaisti krepšinio, jisai neskaito knygų, jisai nežiūri televizorius, jis nebendrauja su draugais, jis mėto į krepšį. Bet jeigu tu matai, kad jis mėto į krepšį ir tu pradedi jį motyvuoti, bandai jį sudominti ir kamuolio varymu, ir žaidimų komandoje, galbūt jisai galėtų būti krepšininkas. Kaip tėva, mums tai yra suvokiama ir jeigu mes matom, kad vaiko polinkį į sportą mes jį galim pastumti ir galim jam net padėti, pirkti aprangą, surasti būrelį. Su elektroniniu sportu taip paprasta nėra, dėl to, kad tos infrastruktūros ir supratimo mes patys neturim, bet terpė tai yra tarsi ta pati. Turiu galvoje, jeigu vaikas jau pats suvokia, kad jisai žaidžia, nes nori būti geresnis, jisai pats save ūkdo, lavinasi, turi discipliną, tvarką, treniruotę, tą patį draugų ratą, su kuriais varžosi kartu ir su kuriais galbūt registruojasi turnyruose ir gal jau kažką laimi. Na, tai čia yra visai kita tema. Ta prasme, tada turbūt reikia pamatyti, palaikyti ir užmotyvuoti, kad na, tai turėtų kažkokią tai tasą ir kažkokią tai, nežinau, naudingą prasme baigti tos aistros. Bet vat, neleisti užstrikti tam tarpiniam lygmenį, kai tu tiesiog visą vieną metą į krepšį, negu daugiau.
Dar tokia mintis kilo, kad iš to, kad tu sakei, kad na, tėvai kaip ir kišasi, toks negražus žodis, bet kažkur tai dalyvauja tame pasirinkime, taip. Čia yra gerasis pavyzdys, jeigu jie tai daro, jeigu jie dalyvauja. Bet yra daug tėvų, kurie visiškai nedalyvauja ir ne tik tai dėl to, kad galbūt iš piktos valios, ne, dažniausiai nedalyvauja iš nežinojimo, kas vyksta. Tai va toks galbūt kvietimas įsigilinti į tai, ką vaikas mėgsta, ne, ką jisai daro ir kur jį tada galima būtų nukreipti. Nes nei tu čia mokinsi žaisti, jeigu jisai nežaidžia, nu, tai yra šiuo atveju, ne, tai įsijungia ekraną, dabar žaisimo. Ne. Tai galbūt vėlgi, kol to susidomėjimo nėra, tai gal nebūtinai yra apie tai kalbėti. Kai jisai atsiras, tai bus terpė apie tai kalbėti. Tai kada tai atsiras, greičiausiai, kaip Artūras sako, tada, kai kiti atsiras šalia, kurie kalba apie tai, kad yra žaidimas toksai ir toksai. Tada yra ta tema apie tai su vaiku kalbėti. O ką tie vaikai pasakojo, kuo tau įdomu, ką jie pasakojo, kodėl tu nori tą žaisti, kas tau įdomu tuose pasakojimuose, ne, ko tu sieksi, kai žaisi. Tai vat, toks labai geras yra dalykas, kad na, tėvai turėtų nebijoti tų būsimų temų, arba tų temų, kurios vaikas atsineš iš mokyklos, bet būti pasirengę tam ir būti atviriem, išklausyti, girdėti, ką vaikas pasakoja, ką kalba, galbūt ir to griežtumo tokio nesiimti iš karto, ne, neužbėgti už akių, gal ten tame jo vaiko tame įsivaizdavime apie žaidimą yra dalykų, kuriuos reikia šiek tiek gal pakoreguoti, gal jisai turi kažkokį tai nerealistinį matymą, ne, kas ten įvyksta. Gal jam papasakojo ten darželį ar mokykloje, kad ten baigų žaisti, na, kaip mum pasakojo, atsimenu, kad baigų žaisti, ten, na, palauk kiaušinius tos gaudyti, rodys naują, nematytą, na, palauk seriją. Nebuvot šitame, aš tai buvau ir tikrai visi žaidė vien dėl to, kad gal kažkada tai atsitiks ta serija kažkokia, kurios mes niekad nematėm ir labai laukiam. Bet jeigu čia būtų įsikišę mūsų tėvai, kurie visiškai nesidomėjo tuo žaidimu ir nežinojo, ką ten daryti, ir tikrai nežinau, mano tėvai bent jau tikrai net nežinojo, kas ten gaudoma ir ką ten reikia gaudyti. Tiesiog buvo padavę man tą žaidimą ir aš jį žaidžiau. Tai jeigu galbūt tėvai būtų įsikišę ir būtų išgirdę, ką aš pasakoju, tai jie man būtų paaiškinę, kad nėra ten jokių tų serijų ir kad galbūt nereiktų vien dėl to laukimo tos serijos kažkokios neegzistuojančios žaisti non-stop to žaidimu. Tai vėl toks, ko gero, nieko nei paskubinsi, nei pagreitinsi, bet dalyvauti ir būti reikia. Ne, tėvam, jie tam, ko gero, yra skirti vaikų, nežinau, gamtos taip duota, ne, kad jie būtų šalia ir matytų, kas vyksta su vaiku. Tai va. Mažu mažiausiai turėti vis tiek reikia bent tiek bendro suvokimo, kad užmetus akį į kambarį, ir pamačius, ką žaidžia vaikas, kad bent jau galėtumėt identifikuoti, na, ką jis iš tikrųjų veikia. Tai bent tiek, ta prasme, turbūt yra minimaliai, ką kiekvienas tėvas turėtų skirti, nes tai jau padėtų automatiškai pamatyti, kai kažkokios naujos veiklos atsiranda ir va tada tos klausimus užduot. Ir taip pat pamatyti, kai kažkokia veikla tampa įpročiu, nes vienas iš tų momentų, kuris buvo prieš ten 2-3 metus, ane, kaip pasaulio sveikatos organizacija įtraukė priklausomybę nuo kompiuterinių žaidimų kaip lygą, dabar kaip būseną, kurį identifikuojama. Aš vis bandžiau suprasti, na, analizuodamas savo ryšį ir savo sąlytį su žaidimais ir atsimindamas įvairiausius gyvenimo etapus, kai tas ryšys buvo įvairius, aš niekaip negaliu suprasti, kaip tai gali būti disorder kažkuria prasme. Bet na, tai yra pasaulinė sveikatos organizacija, be abejo, jinai kontekste turi visą pasaulį. Ir kai yra visas pasaulis turimas kontekste, tai tarkim vakarų civilizacijos santykis su žaidimais yra šiek tiek kitoks negu, sakykime, rytų valstybėse, kur tiek dėl socialinio viso paveikslo, tiek dėl socioekonominio paveikslo. Tie žaidimai šiek tiek kitokie ten ir turi šiek tiek kitokias poveikio priemonės, kaip kur tai yra, na, vos ne kaip loterija traktuojama, ne, kaip kur kaip darbas.
ten yra atvejai, ir kai vaikai dėl nepriežiūros numiršta, kol tėvai užsižaidžia, tiesiog žaidžia žaidimus ir nekreipia dėmesį į savo aplinką. Tai tada pradėti suprasti, kad, na taip, pasaulio sveikatos organizacija, tai greičiausiai čia dėl iššūkių Azijos valstybėse, bet, na, kažkuria prasme ir mums to aktualu, nes at, kai jau jie ten įformino tą priklausomybės faktą, tai pradėjo rodytis istorijos, kad, na, pas psichologus pradėjo veikti, pas psichiatrus pradėjo veikti žmonės, virtinėm dažniausiai su tą mintim, kad mano vaikas priklausomas. Ne. Neaišku, kas yra per konfliktas šeimoje, bet kadangi jis visiek sėdi prie kompo, tai vat, o jau skaičiau laikraščiai, kad čia yra liga, tai du dalykai susijungia, tą vaiką už kupros ir pas daktarą. Na, kažkuria prasme vis tiek yra gerai, nueis, išsiaiškins vis dėlto, kame yra problema ten veikia, tėvose, žaidimuose, specialistai pasakys. Bet kuriuo atveju man tapo tarsi aiškiau, kad okay, galbūt toksai sutrikimas ir galimas, ir galbūt jisai yra, bet atsakau, kas liečia šitus visus naujos kartos žaidimus, tai jie yra vėl kitokie, ne tokie su kokiais aš augau ir mano vaikai, aš pats nemačiau ir jų žaidžiant, nes neleidau, bet aš dabar matau, kad na, labai daug vaikų dabar žaidžia tuos žaidimus ir tasme, jie tiesiog žaidžia jos non-stop tą patį per tą patį ir niekas jų neklausia, kodėl jie tą daro. Ir kas bus, kai tėvai paprašys juos išjungti tą žaidimą, tai visame, ar ten bus įmanoma diskusija, ar ten yra pakankamai informacijos ir medžiagos tai diskusijai ir iš vaiko potyrių pusės. Tai bet per tą prizmę tai kažkaip, man atrodo, kad reiktų stengtis neapsileisti ir neužsileisti tą prizmę, kad jeigu vaikas per ilgai užkepa prie vienos pramogos ir jisai negali argumentuotai paaiškinti, kodėl jisai prie jos sėdi, jūs turėtumėte imtis kažkokių tai poveikio priemonių, kad tą laiką pripoti ir tu sme, okei, tai buvo ne žaidimas, bet kitas, ne? Tai kad dabar nepradėtumėte diagnozuoti nei savo vaikam, nei savo šito dalyko, tai pasakysiu tik tai pabaigai vieną, kad žmogus, kuris yra priklausomas, nesvarbu nuo ko, ar nuo žaidimo, ar nuo medžiagų, jisai praranda interesą dalykam, kurie anksčiau jam buvo svarbus ir praranda atsakomybę tam, ką jisai turi atlikti. Tai yra, jeigu žmogus, na, tarkim, įninka į alkoholį, jisai, pavyzdžiui, nesugeba ateiti į darbą, ne, nors turėtų. Tai vat priklausomybė yra toksai dalykas, kuris yra kaip vienintelė žvaigždė tam žmogus, jis daugiau nieko aplinkui save nemato. Tai labai linkiu parodyti savo vaikam daugiau tų žvaigždžių, kad tikrai ne vien tik tai žaidimai yra, ir tuo pačiu nematyti to kaip visiško blogo, bet rasti tą vat žaidimą, kuris arba tą veiklą ekrane, kuri padėtų tobulėti visiems, visai šeimai. Tai va, tai ačiū labai dar kartą tiek Artūrui, tiek jums, kad dalyvavo šiandien šitame pokalbėje, klausytės ir rašėte klausimus ir tikiuosi, kad ir išsinešite kažką labai svarbaus ir naudingo savo. Gerą vakarą.